Arvydas Anušauskas, Arkadijus Vinokuras ir jūsų nuolankus tarnas Algis Ramanauskas. Šiandieną mes pratęsėm tai, ką mes žadėjom padaryti vakar. Tiksliau ketvirtadienį įvyko laida Žinių radijui, kur akivaizdu buvo, kad mes nespėsim visko išnarplioti, dėl to mes persikeliam čia, į šitą studiją ir mūsų dabar neribuoja nei laikas, nei reklama, nei anonsai. Vakar mes sustojom ties Mannerheimo pavyzdžiu. Aš norėčiau nuo ten ir tęsti. Trumpai, Mannerheimas irgi tam tikrą prasme kolaboravo su naciais, vykdė bendras planuotas operacijas prieš antihitlerinės koalicijos kariuomenę, šiuo atveju Sovietų armiją, ir tokiu būdu atitolino, hipotetiškai, bet tai visai realu teikti, kad tai buvo, atitolino Treblinkos, Dachau, Buchenvaldo išlaisvinimą. Ir dėl to žuvo daugiau žydų. Ar ką jau nesiraukyk, tai yra logiška prielaida. Jeigu nori, sukirsk. Ja. Prielaida. Ja. Tai koks būtų atsakymas? Teskim, įsibėgėkim. Po karo pralaimėtojas buvo teisimas. Taip. Ir buvo teisimi, kaip ir bet kokie demokratinės valstybės, kurie remiasi teisė valstybėje, buvo žiūrima į kiekvieno individo, kiekvieno asmenio atskirą įnašą ar nusikaltimą, ar kaip tu pavadinsi, jau galima nusikaltimą, ar toks, koks buvo ar nebuvo jo. Ir apie tai buvo sprendžiama. Tai ką tas žmogus konkrečiai asmo yra padaręs. Čia mes apie Mannerheimą šnekam. Dabar mes kalbam apie Mannerheimą. Taip. Tai ar Mannerheimas buvo patrauktas į Nürnbergą? Ne. Teisma, ne. Ar, dabar, o, ar Mannerheimas asmeniškai nusikalto, dalyvavo persiekojimo dalyje savo gyventojų, išskyrus komunistų kadaise? Ne. Ne. Reiškia, ar Mannerheimas susiejamas kažkaip tai su konkrečiai šios dalies savo gyventojų persiūrėjimas paskai ne. Niekaip. Niekaip. Tada šis pavyzdys, mano supratimu, nėra adekvatus. Bet mes čia kalbam su teisinė kalba, jeigu aš leisiu savo taip pastebėti. Juk nepatrauktas Nürnberge buvo nei Stalinas, nei kuris pradėjo antrąjį karą, tiesa? Tiesą sakant, Nürnberge nebuvo patraukti visų tų valstybių vadovai ir kariniai vadovai, politiniai vadovai, kaip Vengrijos, Rumunijos, Bulgarijos. Kroatijos. Nu, be abejo, daugiau galima išvardyti. Kodėl? Nes jos vis dėlto turėjo savo valstybingumą ir be abejonės turėjo sudaryti galiausiai tas sutartis, kurios jom buvo surašytos, pasirašyti tas taikos sutartis su įvairiais ten apribojimais, Suomija taip pat lygiai tą patį padarė. Taip kad šiuo atveju nesakyčiau, kad jie į Nürnbergą nepateko dėl kokių nors priežasčių, tiesiog tai yra kita jurisdikcija. Kitos valstybės, jos ir buvo vertinamos, nes jeigu atkreipsi dėmesį, Nürnberge tai buvo Vokietijos to karinio, politinio, to nacistinio elito teismas. Ne kokių nors kitų valstybių, būtent Vokietijos. Nevežė niekas iš Norvegijos ten jų, kaip sakoma, žmonių, norvegų, kurie tarnavo naciams ir neteisė Vokietijoje, juos teisė Norvegijoje, teisė Belgijoje, teisė Prancūzijoje. Tai yra kiekvieno valstybė, kurios turėjo savo valstybingumą. Jeigu Lietuva, pavyzdžiui, būtų turėjusi savo valstybingumą, tai be abejonės būtų ėmusi lygiai taip pat, kaip ir vakarų Europoje, tų teismų. Nes kolaborantų vertinimas, pavyzdžiui, lietuvių antinacinėje spaudoj, aš suprantu, kad dabar labai skeptiškai tenai vertina antinacinė spauda, bet jie, pavyzdžiui, labai aiškiai vertindavo, kas jų požiūriu yra kolaborantas. Pavyzdžiui, Kubiliūną, generolą Kubiliūną, jie vertino kaip akivaizdų kolaborantą. Ir jų, kaip sakoma, ta koncepcija nebuvo iš kur nors iš piršto laužta. Jie žiūrėjo iš tos pozicijos, kaip vis dėlto tie žmonės, kurie atsidūrė pačiose įvairiausiose pozicijose, kiek jie, sakyčiau, mėgina tose labai sudėtingose sąlygose išlaviruoti ir, pavyzdžiui, kad būtų mažiau skriaudžiami vietiniai gyventojai, ten, pavyzdžiui, visokių karinių rinkliavų, prievolių ir visa kita, saugomi nuo suėmimų. Jeigu
su vokiečiais dirbantis ten kažkokie pareigūnai besąlygiškai vykdo jų valią, jie buvo vertinami kaip kolaborantai. Tai nereikia pamiršti, ponai, vieną faktą, kad Rumunija, Vengrija, kalbame apie Rumuniją, Vengriją, nebuvo okupuota sovietų. Taip kad sovietai... Buvo. Po karo? Po karo. Tai. Po karo, tai buvo. Jie buvo okupuoti sovietų kariuomenės. Jo, užimti, paskui taip, išvesta tai kariuomenė. Kokią, taip, tai apie kokią, jo, bet apie kokią gali būti šitų šalių sutikimą imtis savo buvusių nacijų, kai istorijos kontekste tai būtų tą patį paskui, kad Stalinas sako, pasakytų, teiskite ir mane. Taip kad nebuvo, reiškia, tokio denacifikacijos... Stalinas tikrai taip nepasakytų, bet čia... Bet nebuvo tokio, žiūrėk, istorinio konsistencijo nebuvo tokio denacifikacijos, reiškia, proceso, kuris buvo Vokietijoje, nei Vengrijoje, nei Rumunijoje, nei Lietuvoje. Šiaip tai buvo. Jeigu ką, tuose rytų Europos šalyse, taip. Kadangi buvo įvedamas komunistinis režimas, taip. Tai be abejo... To aš nepavadinčiau denacifikacija, bet jie visą tai, kas priklausė tam tai buvusiai valdžiai, visi buvo represuojami. Netgi toj pačioj Čekoslovakijoje represijas buvo siekė šimtus tūkstančių žmonių apėmė. Bulgarija, Rumunija, Vengrija, milžiniškos, ypač Vengrija, šimtai tūkstančių, kol galiausiai iššaukė sukilimus ir visą kitą reakciją. Taip kad nesakyčiau, kad ten nebuvo nei teroro, to viskas buvo. Tiesiog, kaip ir Sovietų Sąjungoje, holokausto vertinimas tuo metu buvo ar ne? Va. Principai jo nebuvo. Iš esmės taip, todėl kad visus vertindavo sovietinių piliečių aukos. 48 metais Paneriuose nurankėjo visus žydiškus ženklus atminimo, kurie buvo pastatyti. Tai Arvidai, kiek mes puikiai žinom, tuo metu kontekstas Stalino neapykanta žydams, Stalino antisionistinė politika, antižydiška politika. Ir todėl buvo atsisakyta įvardinti žydus žydais, ar ten romus romais, ir vadino jos, ir dar įdomus dalykas, ir vadino jos Sovietų Sąjungos piliečiai. Man tyriant dokumentus, mano knygai mes nežudėme, ypatingajame archyve aš perskaičiau 75 tomus sovietinių bylų. Ir aš pamačiau tendenciją, čia jau pats kaip profesionalas istorikas, gal man patikslinsi arba paneigsi, man susidarė įspūdis. Aš nežinau, ar tai pakankamas 75 tomai skaitimo, ar tas įspūdis susidarimas įspūdžiai pakankamas. Bet man susidarė įspūdis, kad tie, kurie žudė žydus, jie gaudavo nuo 5 iki 25 metų. Niekas jų nekankino. Ir mirties bausmės buvo. Niekas jų nekankino. Ar dar kažkaip tai jie prisipažindavo, pasakydavo, nuteisdavo. Visai kitas dalykas buvo su partizanais. Jos kankino be jokios abejonės, jos šaudė be jokios abejonės. Bet aš buvau konkrečiai apie žydų žudikus. Mhm. Ir man susidarė toks įspūdis. Ar galėtum pakomentuoti? Žinot, čia yra tas sudėtingas klausimas. Kankinimai buvo slapta procedūra. Nepaisant to, kad viduje tai buvo išprašomi tie leidimai, kai vadinamajam aktyviam tardymo metodui, tai vis tiek tai buvo slapta procedūra. Ir nieks negali pasakyti, ar ten ką kankino, nekankino, jeigu tas žmogus pats nepaliūdyja. Kokiu nors būdu, arba kiti žmonės buvę toj byloj nepaliūdyja, kokiu nors būdu. Atkreipsiu dėmesį, kad 45 metų sausį buvo įvykdyta mirties bausmė Vilniuje, skaičiaus neprisiminsiu, bet porą dešimčių Vilniaus ypatingos komandos narių, kurios surankiojo Vilniaus mieste, ypatinga komanda, kuri Paneriuose vykdė žudynės. Jiem buvo vykdytos mirties bausmės. Bet tai ir buvo viskas, nes didžioji dalis tų žmonių išsislapstė, tiesą sakant, už Lietuvos ribų. Net Lenkijoje. Paskui ir Lenkijoje buvo surasti jau 60-50, kai kurie buvo teisti, nuteisti lygiai taip pat. Bet jie, didžioji dalis išsislapstė tų žudikų
ar tai jie Kaune būtų, ar Šiauliuose, ar Vilniuje, kurie dalyvavo tose ir Hamano komandoje, ir ypatingose tose visose komandose. Mano patikslinimo, klausimą patikslinčiau, labai įdomu, kad tai pasakoja. Patikslinčiau, ar ta komanda, kur vadini, ar jie taip pat dalyvavo kaip partizanai, ar dalyvavo kažkokiam pogrindiniam judėjimą, kad jie sušaudė? Ne. Buvo tiesiog masinis valymas, atkreipsiu dėmesį, tiesiog, kad mes įsivaizduotumėm tą situaciją. 44 metai. Sovietiniai partizanai iki ateinant Raudonai armijai ar Sovietiniai armijai iki Liepos mėnesio jau turėjo Lietuvoje sudarę sąrašus represuotinų žmonių. Buvo ten ir žydšaudžiai, ir šiaip lietuvių aktyvistai, buvo ir antinacinio pogrindžio dalyviai, nes jų kriterijai buvo kiti, kas ne su mumis, tas prieš mus. Ir tuose sąrašuose jau buvo keli tūkstančiai žmonių. Aišku, NKVD juos vėliau panaudojo, tačiau atėjus Raudonai armijai, vadinamieji tie užnugario valymo daliniai, masiškai filtravo vietinius gyventus, kaip sakė, koždavo per tą savo filtrą visus. Visus inteligentus, pavyzdžiui, visus suiminėjo, laikinai laikydavo, tardydavo, aiškindavosi, ką veikė, pavyzdžiui, nacių okupacijos metais. Tai į tą filtrą pateko, beje, ir žydų gelbėtojai, visi be išimties. Žydų gelbėjimas, na, sakysim taip, nebuvo ta priežastis, dėl kurio žmogus galėjo būti paleistas iš to filtro. Nu, tai įdomu, nes aš tiesiog atsekinėjau tų žydų gelbėtojų biografijas, kurie tapo ir įvairio, ir antinacinės, šitos ir buvo antinacinės rezistencijos, ir antisovietinės rezistencijos nariai. Bet sovietam tai nebuvo priežastis, pavyzdžiui, jeigu jie nepriklausė komunistiniai organizacijai, juos, pavyzdžiui, paleisti, kažkokias nuolaidas daryti. Ne, jie buvo košėmi, verbuojami, teisiami, siunčiami į lagerius. Ir beje, atkreipsiu dėmesį, kad kai žmonės pasakydavo, kad aš karo metais tą ir tą dariau, pavyzdžiui, nu, slėpiau ten tam tikrą šeimą. Dažnai tų duomenų net neužrašydavo ir, pavyzdžiui, kai iškėlė tą diskusijoje klausimą, kur tos pavardės, sakykit, vat, konkrečias pavardės, kurias išgelbėjo. Bet, pavyzdžiui... Čia turiu omenyje, kur Arkadijus taip, laidoja, žinių radijo iškėlė. Taip, ir vat, kaip vieną pavyzdį pasakysiu, kadangi tyrinėjau Lietuvos žvalgybos legenda Marcelė Kubiliūtė. Aš nepasakyčiau, ką ji asmeniškai išgelbėjo, bet Vilniuje ji buvo ta žmogus, kuri teikdavo dokumentus. Beje, kaip ir Šiauliuose apskrities administracijoje buvo žmogus, kuris teikdavo dokumentus, kelišimtus dokumentų besislapstantiems. Tai ji buvo ta žmogus, kuri gaudavo tos dokumentus matyti iš lietuviškos administracijos. Dokumentai nebuvo suklastoti, jie buvo tikri. Suprantat, tikri besislapstantiems žmonėms. Ji buvo tas kanalas. Ir daug moterų, nes tokia buvo moterų grupė Vilniuje susidariusi, kurie padėdavo žydams, slapstydavo ten ir ona Šimaitė gaudavo iš jos dokumentus ir panašiai, kaip prireikdavo. Taip kad, bet aš nepasakyčiau, ką ji asmeniškai išgelbė. Aš nežinau, kam padėjo tie jos dokumentai. Žinau va tokias aplinkybės, nes buvo visas tinklas. Jeigu sugrįšime prie mūsų temos, ačiū už tą informaciją, jeigu sugrįšime prie mūsų temos ir kontekstą, nuo Mannerheimo pradėjom jo, ir aš sakau, kad buvo žiūrima į asmenį taip pat. Ar ne? Ir kiekvienas gaudavo pagal, taip sakant, pagal nusikaltimų mastą. Nürnbergas, ne? Aš teigiu, kad tokio rimto demokratinio teismo Lietuvoje sovietai, žinoma, nedarė. Ten trojkose dėdavo, ten dar kažkas. Tai sistema visai kita. Jo, visiškai kita sistema. Bet aš norėčiau peršokti, jeigu mes kalbam dabar apie teisinį kontekstą, kokį mes turim kalbėtis kažkaip. Kalbam ir apie teisinį, ir apie moralinį. Taip, be abejo. Reiškia, peršokam ir žiūrim, žiūrim į konkrečius asmenius, o tie asmenys, į kuriuos krypsta visos Lietuvos dėmesys, tai yra Kazys Škirpa ir Jonas Noreika.
ar ne, lyg Lietuva nebūtų kitų didvyrių ir lyg lentų nuėmimas ar ten gatvės pakeitimas sugriautų visą, sunaikintų visą, visus Lietuvos patriotus vienu metu, kai aš šį vakar perskaičiau tokį panašų įklotą, tai aš vadinu, viskas, šakės, jau nėra to patriotizmo savokos. Kur? Čia aš visok sureaguosiu į tą, greičiau perskaityti. Kaip mes turime, reiškia, patriotus nuo tų, kurie neatsisakė dalyvauti nacijų, reiškia, kolaborantais, nuo partizanų didvyrių, nuo sovietų disidentų, nuo sausio 13 iki šiandienos karių ir civilinės visuomenės, kur patriotų, kiek tai nori Lietuvoje. Masiškai, tai žiūrėkime proporcingai su tai, mūsų tų žmonių pakeitimų gatvės, kaip sakė kas, Petras Klimas, pasaulis neapsivers. Pažiūrėkime, kas įvyko teisinė kontekste, kai teigiama, kad žiūrėkite, Lietuvos aukščiausias teismas, LAT, peržiūrėjo Noreikos bylas, ir nusprendė, kad ten jokių dėmių nėra. Teisingai? Kokie tai metai buvo? 91 ir 93, aš nepamenu. 91 gegužė. Taip. Tai dabar ir šio sprendimu, šią nutartimį teismo, LAT, Lietuvos aukščiausio teismo, remiasi... Atsiprašau, 91 gegužė mes dar nebuvom faktiškai nepriklausomi. Mes buvome nepriklausomi 90-ais. Vis tiek tai jau... Kovo 11. Krachas įvyko vis tiek Lietuvos struktūra. Ne, jau veikia. Jo, aš suprantu, kad kaip teisminė struktūra, tai vis tiek buvo Lietuva. Taip, po kelių mėnesių tas krachas, viskas keitėsi radikaliai. Reiškia, dabar apie patį LAT sprendimą, taip, nutartį. Irgi prieš istoriją čia reikalinga. 1988 ar 9, primink, prašau, Lietuvos aukščiausia taryba priėmė sprendimą reabilituoti visus iki vieno. Sovietinės Lietuvos turit galvoje, kieno? Mūsų aukščiausia taryba. Ar ta po kovo 11-osios? Taip, žinoma. Sovietinė aukščiausia taryba. Mūsų žmonės jau buvo jame. Kuriais metais rinkta aukščiausia? 89-ais, ne, mūsų deputatai. Ne, ta, kuri po kovo 11-osios, tai 90-o vasario mėnesį rinkimai. Ne, aš kovo 88-89-ais. Nu, tad čia dar sovietinė. Tai čia sovietas, ne taryba. Nelegitimu, nes tai nebuvo demokratinis organas. Jo, bet kuriuo atveju, primink, ar aš teisus ar ne, nes aš kartais painėdu tas. Priėmė sprendimą reabilituoti visus išvarytus į katurgą, jo? Įtremti jo, visus. Visus iki vieno. Jau mūsų, plauk man čia sukasi, jau mūsų taryba patvirtino visą šitą, primit man čia, ir staiga masiškai net ir tie nusikaltėliai, kurie buvo žydšaudžiai, jos visus reabilitavo. Iki vieno. Ir buvo kalbama apie pilietinės teises. Jiems buvo atstatytos pilietinės teisės in corpore. Ką tai reiškia? Gražino žemės, ten viskas. Aš tik tai priežastį pasakysiu, nes jinai neminima niekada. Prašau. Kodėl tai buvo padaryta? Dėl legitimumo, teisėtumo, stokos, okupuotos valdžios teismas teisė Lietuvos piliečius. Vadinasi, tai nelegitimu, neteisėta, visą tai turėtų... Atmetam ir žiūrim iš naujo, tokia buvo pozicija turbūt. Taip, jeigu iškiltų klausimo, jie iškilo be abejonės, dėl tūkstančio žmonių, aš dabar bijau dabar sumeluoti, labai seniai tai buvo, tai peržiūrima byla ir įvykdoma derehabilitacija. Tas ir buvo padaryta. Mhm. Aš ir papasakos, galima iš savo pozicijos, kaip aš jas suprantu, ir bus labai įdomu iš tavęs išgirsti. Kokia įvyko reakcija žydų bendruomenėje? Lietuvos žydų bendruomenėje tuo metu. Staiga. Tai labai neigiama. Žmonės tikra to žodžio prasme išsigando. Mhm.
Aš jį važinėjau į Lietuvą nuo 88 metų, aš buvau sąjūdžio suvažiavimo savo žemė, kaip Švedijos radio televizijos korespondentas. Ne, ir yra dar nuotrauka, kur sėdžia tai pirmoji. Aš buvau žaliaraištis, teisės studentas. Okay. Ir kiekvienais metais, be to 90-ais metais Audrius Butkevičius kado ir paskui kamo ministras paskyrė mane pirmojų pusiau oficialių Lietuvos karo atašė, atsakingų už Skandinaviją ir Jungtinę karalystę, tuo metu Didžioji Britanija. Ne? Ir aš nuolat pažinėjau Lietuvą ir su dokumentais ir visą kitą. Nu, mes jau darėm. Iki 93 metų aš buvau, kol išvesta buvo Rusų kariuomenė. Reakcija buvo tokia. Staiga Audrius Butkevičius aprengė savo gynybą, savo pirmosius karius visiškai juodomis uniformomis. Su tokia pūrė. Mes abudu aktoriai, mes suprantam, kokią įtaką turi išvaizdą, ne? Be abejo. Čia aktoriai suprantu. Ir įsivaizduoji, ne, teatrališkumas. Staiga ateina 100 vyrų ir visi apsirengia taip, kaip esesininkai. 100 mimo ateina. 100 mimo. Kodėl kaip esesininkai? Ne, palauk, pasakysiu. Visos jodos uniformos. Dabar pasakysiu, kodėl. Sovietų propaganda rodė nacijos visų reikia judomis uniformomis. Ir aš tada pamačiau, sakau, Audriau. Mūsų karių uniformos, kiek aš pamenu, iš istorijos nebuvo jodos. Ne apie tai kalba net. Reakcija, aš pasakoju apie reakciją į šitą. Žydų bendruomenės. Ir man pradėjo sakyti, Arkadijau, sugrįžta nacijai. Ir aš sakau, kad nacija nesugrįžta. Bet tai žmonės, kurie išgyveno baisiausius dalykus, ne? Getose ir koncentracijos stovyklose. Ir didžiulė banga žmonių kyla ir lekia į Izraelį. Ar tik dėl to, ar dėl baimės, kad vėl užgrius Rusai ir vėl bus šakės ir vėl negalės išvažiuoti, čia daug dalykų, bet irgi būtina atkreipti dėmesį. Ir antras dalykas, patys teismai. Kaip teisingai tu pastebėjai, buvo inkorporė visi pripažinti ir staiga pamatė, kad čia kažkas ne taip. Ir buvo įkurta generalinė prokuratūra Lietuvos skyrius, kuris tyrė kiekvieną žmogų reabilituotą, kuriam ateidavo kažkokie dokumentai, ar tas žmogus iš tikrųjų susitepęs ar ne. Todėl savo knygoje mes nežudėme, aš pateikiau sovietinio teismo sprendimus, ir kaip pamenė, ir taip pat šalia LAT, Lietuvos aukščiausio teismo sprendimus, parodyti, kad aš nesirimiu sovietiniais dokumentais, ta prasme, kad yra LAT sprendimai ištirti. Ir jie rimtai, ten Valentukevičius buvo prokuroras, ir jie rimtai 10 metų tyrė. Tie, kurie buvo derebilituoti pagaliau, tai vadinasi iš jų atimtos, panaikintos pilietinės teisės, atkurtos pilietinės teisės, ta prasme, vadinasi. Tie, kurie iki 1993 ar 5 metų nebuvo remiamasi, ir čia esminis dalykas mūsų diskusijoje, nebuvo remiamasis tarptautinių konvencijų genocidų nusikaltimo apibrėžimų. Ir ši problema tarptautinė. Čia rimtas labai reikalas. Kaip mes Lietuvoje kūrėm savo nuostatas, spręsdami apie kolaboravimą ar dalyvavimą nusikaltimuose, yra mūsų Lietuvos pasirašyta konvencija, jungtinių tautų, ar visos Nürnbergo ar kitos konvencijos, kur mes pripažįstam kaip Lietuva tarptautinį genocido nusikaltimo apibrėžimą. Aš teigiu, žiūrėdamas į Noreikos ir Škirpos bylas, kad šito kategoriškai nesirimam. Ir Lietuvos aukščiausias teismas, tik, man atrodo, net nuo 95-ų, nes aš žiūrėjau. Škirpos bylos nebuvo, bet tiek to. Ne, aš nekalbu. Okay? Bet kaip mes sprendžiam šiandieną? Ne, aš apie Škirpos bylos nebuvo. Reiškia, ir čia mes turime tą didžiulę problemą vertinant vieną ar kitą asmenį dalyvavus ar nedalyvavus. Ir kaip mes suprantame. Genocido centras kategoriškai, aš matau iš jų veikimą, tavo klausimas buvo nepaprastai svarbus,
ar yra konfliktas tarp tarptautinės nacijos? Priminkim tą klausimą, jo, nes čia naujas epizodas yra. Tai gerai. Klausimas yra toks, kodėl du oficialūs kūnai, tai yra tarptautinė komisija nacijų ir sovietų nusikaltimams tirti, į kurią eina lietuvių istorikai, Izraelio atstovai, daugybė žmonių, ir genocido centras trumpai turi iš esmės priešingą poziciją dėl generolo Vėtros. Nors abu šitie kūnai yra tarsi lygiaverčiai, ne? Bent jau morališkai. Jo, bet galiu įsiterpti. Žinoma. Į diskusiją. Na, dėl tos problemos, kuri 90-ais metais susidarė, ir aš iš tikrųjų užginčičiau visą tą uniformų klausimą. Juodų uniformų. Juodų uniformų, baltų uniformų, tada jei būtų su baltom uniformom satytų, kaip jūs kaip lagerio, kaip Mengelės gydytojai, dabar jūs juodi čia kaip esesininkai. Tuo metu buvo platinama ir labai nuosekliai vykdoma ta politika, siekiant suteikti tą žeminamą įvaizdį besikuriančiom Lietuvos pajėgom, kurios buvo visiškai be ginklės kurį laiką. Tai čia reikia suprasti, čia vyko kova su okupavusia valstybė, labai rimta, visuose frontuose, ne tik kokią uniformą apsirengs, bet kaip kokį įvaizdį gausta valstybė. Nuo pat pradžių buvo, kadangi skaitau vis tiek KGB dokumentus, kaip jie tuo metu mėgino fiksuoti padėtį, mėginta įvardinti Landsbergio fašistinis režimas, priminsiu. Landsbergio fašistinis režimas jau tuo metu, čia 90 metai. Labai gerai atsimenu. Pati pradžia. Taip, taip. Jau visa šita leksika. Taip, deribitavimo problemos tos buvo, bet atkreipsiu dėmesį, aš nesu toks optimistas, kaip jūs dėl mūsų 10 metų prokuratūros gero darbo dėje. Kai buvo įmamos tos bylos deribitavimui, tai buvo, nu, tiesiog pažodžiui dažniausiai patvirtinamas sovietinis teismo nuosprendis. Ir kadangi aš pats tyriau, tai ne, o aš pats tyriau tą ir vienas epizodas, kaip pavyzdį pateiksiu. Utenoj, 41 metai, kalėjimas. Žydai, dalis žydų Utenos suvaromi į kalėjimą. Vienas tarnautojas turėjo atskirti pagal prieškario Lietuvos policijos dokumentus, buvo toks įsakymas, atskirti, kurie komunistai, o kurie ne komunistai, nes su nekomunistais iš pradžių nieks nenorėjo turėti jokių reikalų. Jisai tą perskaitė raštą ir tai buvo tas epizodas, dėl kurio jisai buvo teisiamas. Bet skaitau kaltinimą, parašytą. Į Utenos kalėjimą buvo suvaryti 4000, bijau suklysti tūkstančių, bet tai nesvarbu ir sovietam buvo, žydų. Utenos kalėjimas. Gal kas nors pasidomėtų iš prokuratūros, kurie visą tai perrašė, kokio dydžio tas pastatukas buvo. Kad tenai, jei sugrūsi 400, ką beje sovietai padarė labai sėkmingai 44-45 metais, tai visi, nu, kaip sardinės stiklinėje, 4000 ten nebent aplinkui kalėjimą apstatytum, bet buvo perrašyta viskas, pažodžiui, niekas nesiaiškino, niekas netyrė, niekam nerūpėjo tas. Aš nekvestionuoju tiesiog, dėl ko nuteisė tą žmogų, aš kvestionuoju tą, vat, visų tų aplinkybių perrašymą, netikrų liudininkų liudijimus, kurie visą tai liudijo, nes visą tai buvo surinkta iš liudininkų tariamų, kurie tuo metu net negyveno Utenoj. Nes daugybė efektyvių teismų, taip kad tas deribitavimo procesas buvo labai komplikuotas. Nes prokurorai nesistengė tiek įsigilinti, kiek matyt reikalautų šitos problemos sprendimas. Ir jeigu aš dabar atsiveršiau tas visas bylas, aš tikrai rašiau prie ko, kaip istorikas, prikipti, bet dėja, laikas nuėjo. Tai buvo jau prieš 20 metus. Mes šitoje vietoje jau nieko nebepakeisim. Aš tai pridursiu, ar pritarsiu, ar pridursiu, ar tiesiog galbūt painformuosiu labiau. Ir galiu duoti labai konkretų pavyzdį, kaip buvo tyrima. Aš rašydamas savo knygą perskaičiau ne tik 75 tomus sovietinių bylų, aš perskaičiau 376 lat bylas.
Aukščiausio teismo. Aukščiausio teismo, Lietuvos aukščiausio teismo bylas. Ir, pavyzdžiui, pavyzdys šitam biržai. Policininkas, jam 43 metai, 43, nepamenu, liepia naciją vesti žydus į darbą. Miške kažkur. Jis nuveža tą dieną, nuveda jos į darbą. Kitą dieną jums sako, vesk vėl, bet truputį kitą vietą. Jis atveda ten, ten dobės. Ten stovi apie 14 ar 15 policininkų ir pradeda šaudyti. Ką tas policininkas daro, jis metu šautuvą, sako, aš nešaudysiu. Nacija eina pult jį, trenkia jį į žemę ir nori nušaut. Jo kolegos 14 sako, nešaudykit jo. Tai geras vyras, tegul eina namo. Jį paleidžia. Vyksta tyrimas LAT. Ir tai yra sovietinis teismas, nutiesia į 20 metų to kalėjimą. LAT tyria, važiuoja į biržus, aš matau visiškai kitą vaizdą. Tikrai buvo klaidų. Bet šiaip aš matau visą iš tų 375 bylų, tarp kitko, jie tyria 10 metų ir 375 bylos. Tai aš mačiau liudininkais, kurie sutiko biržose ir apylinkėse, jie žiūrėjo per 14 tų visų liudininkų. Tai buvo rimtas darbas, tai ką aš mačiau. Aš kalbėjau šiaip apie prokuratūrą, bet apie prokuratūrą. To. Aš kalbėjau apie prokuratūrą. Bet pats prokuratūrų... LAT, sakai, ne, ne, aukščiausias LAT teismas. Ne, bet LAT patikė prokuratūros dokumentas, remiasi prokuratūrą ir paskui aš atvirtiu šitas, kaip jie tikrina. Tai visą tai matosi. Tai, ir tada LAT remiasi tokiais dalykas. Gerai, tai dabar grįžkime prie, jeigu nieko prieš jo, užbaigsim su tom juodom uniformom. Aš sakau, kaip žmonės, tam tikra dalis žmonių, žydų reagavo. Kad buvo dezinformacija. Dalykas, asociacija su SS, su uniforma, tai čia galima. Bet aš sakau, kad toj informacinėje erdvėje buvo tai. Noras, kad žmonės būtent taip reaguotų, buvo platinami gandai, buvo visa, tiesiog mes pamiršom tą erdvę. Mes žinom, kaip veikia ir veikia ir veiks Kremlius. Tai žinoma. Kaip tu bet teisingai sakė, tai net jeigu baltai būtų aprinkti kareiviai, būtų vis tiek blogai. Tai, žiūrėkite, aš buvau tarpininkas tarp Lietuvos visų naujųjų politikų Švedijoje ir Švedijos vyriausybės. Karlas Bildas ir kiti, nuolat ir Užsienio reikalų ministerijoje ir karinės pajėgos, aš turėjau nuolat su jais kontaktą. Ir aš kiekvieną kartą pateikdavau medžiagą apie tai ir aš kalbėdavau apie tai, ką apie dezinformacinį karą vykdomą prieš Lietuvą. Mhm. Ok, grįžtam. Tai va, mes sakom, galbūt tema, aš iškėliau klausimą, ar iš tikrųjų genocido centras remiasi tarptautiniu genocido apibrėžimu, su kurio sutiko Lietuva kaip valstybė, ne, pasirašė. Jie sako, genocido centras sako, kad Noreika, mes dabar kalbame apie personalijas, jo, kad Noreika buvo įtrauktas į antisemitinę veiklą. Antižydišką veiklą. Ten kaip ten formulavo, pavyko įtraukti. Pavyko įtraukti. Atsiprašau, čia. Pavyko įtraukti. Ne, aš čia. Suprantu, apie ką kalba eina, pagal genocido konvenciją tarptautinę. Tai žmonės, kurie ne tik betarpiškai dalyvavo žudynėse, tai. Bet ir dalyvavo kokiu nors kitų būdų prie to prisidėjo, jie buvo vertinami kaip dalyvavę holokauste. Bet atkreipsiu dėmesį, tarptautinė konvencija priimta 49 metais, ar 8 metais, bijau suklysti dabar, genocido konvencija, tiesiog jinai buvo priimta jau po karo. Tai yra, jūs patys suprantat, kad kai kurie dalykai, jie, kaip šiuo atveju pasakyta, dėl konvencijos galiojimo, šiaip paprasti įstatymai atgal negalioja. Baudžiamieji įstatymai. Dėl genocido... Sunkinantis įstatymai. Jo, lengvinantis gali galioti. Jo, dėl šito, dėl konvencijos galiojimo, ji galiojo atgal visada. Tai yra ir visada, ir beje, atkreipsiu dėmesį, kad Lietuvoje gal kas nepastebėjo, bet vis dėlto Lietuvoje per, nu, tol, kol aišku buvo galimybių surasti ką nors iš gyvų dalyvių tų laikų įvairių akcijų, tai buvo pradėta bent porą šimtų tyriamųjų bylų po prokuratūrai siekiant įsiaiškinti holokausto dalyvius, tačiau dauguma jų pasibaigdavo niekovos keletą pavyzdžių, kur dėjo iki teismo, kaip žinia,
Ir čia Vilniuje mes patys buvom tie stebėtojai, kur pasiekė teismą, ten saugumo pareigūnų, Lileikio ta byla. Jos pasiekė teismą dauguma, nepasiekdavo tiesiog pas mus mirusiųjų neteisė. Vienas yra principas. Kad ir ką mes beinterpretuotumėm, kad ir ką sakytumėm, istorikas gali aprašyti ten mirusiojo veiklą, tačiau teismas jau priimti jokio sprendimo negali. Noreikos atveju, na, taip, čia jau tik tai istorikai. Istorikai ir politikai, istorikai, šiaip žmonės, aišku, pagal savo žinias gali įvertinti tas aplinkybės, bet tik atkreipsiu dėmesį, kad tas žmogus, kuris buvo apskrities viršininkų iki jo, ten atsisakė. Urbaitis. Noreika pasikalbėjo su kitais karininkais, karininkų, pulkininkų Svilu, jei neklysiu, sutiko, taip sakant, padėsim lietuvių tautai. Bent taip toliau. Nu, kad ir tokiu būdu, ne? Taip, bet atkreipsiu dėmesį, kas atsitiko su jiems abie. Po karo Urbaitis buvo išvežtas į lagerį ir žuvo. Į lagerį? Noreika į sovietinį. Noreikagi perėjo ir Štuthofą, ir, kaip sakoma, tos kazematos KGB rusius ir buvo nužudytas. Jis buvo vertinamas kaip didesnis priešas, jo blogis. Dėl ko? Dėl to, kad jisai, ne dėl to, kad jisai buvo apskrities viršininku, o dėl to, kad jisai, kaip sakoma, pakėlė ranką prieš sovietų valdžią. Mėgino kovoti su okupantu. Ta prasme, tiek ir Urbaitis, ir Noreika tapo to paties sovietinio režimo aukomis, nors jų atrodytų likimai, nu, tuo laikotarpiu komplikuotų, tragiškiausių 41 metais labai skiriasi. Arvidai, aš siūlau ir Algi siūlau padalinti šitą diskusiją į dalis. Kodėl? Mes dabar kalbame apie vieną periodą, 41 metai, 42 iki 43, paskui teigiamos aplinkybės ir visa kita atskirai. Nes mes taip sumalsim ir nebus jokios diskusijos. Mes dabar kalbame apie kontekstą, reiškia, genocido nusikaltimo apibrėžimų. Be abejo, prieš tai galbūt nebuvo, arba buvo netokie, jie buvo išvystyti vėliau, ir man atrodo, jie dar patvirtinti ir dabar, prieš 2008 ar 2009, aš nepamenu, reikia pažiūrėti. Ryšim su Ruandoj vyktas genocidas patvirtintas. Tai kaip mes žiūrime, tai žinoma, kad mes šiandien sprendžiame, aš priminsiu, mes šiandien sprendžiame, ką mes norime matyti didvyriais ir kaip mes, kokiais kriterijais mes vertime didvyriškumą. Aš šitoje vietoje naiviai paklausiu. Prašau. Naiviai, galbūt ir ciniškai, atsiprašau, iš anksto. Įsivaizduokim, naivų žmogų, Lietuvos patriotą, kuriam labai... Naivų žmogus, biški glūša, žinai, tada... Kuriam labai... Nu, ir tai yra normalu, kad jam labai norisi, kad Lietuva taip būtų kuo baltesnė prieš tarptautinę bendruomenę ir prieš save. Ir jis gali naivai paklausti, o gal turėjo teisę į kažkokį manevrą, tas pats Noreika, kad laviruotų, truputį flirtuodamas su naciais, bet turėdamas absoliučiai teigiamas intencijas Lietuvos valstybės ir jos piliečių, visų piliečių atžvilgių. Ar jis turėjo teisę, aš atsiprašau, labai naiviai klausiu, ar jis turėjo teisę į flirtą su naciais dėl didesnio gėrio? Pasirinkimą ar teisę? Ir pasirinkimą ir teisę. Pilno teisę. Viską pilno teisės galėjo rinktis. Nes be abejo teisę turėjo, čia buvo. Nu, jisai buvo karininkas, ne karininkas. Ar Arkadijau, aš suprantu, ką aš turiu minėti. Be abejo. Žinoma, kas turėjo pasirinkimą. Jis užsidėjo nenaudėlį uniformą. Specialiai išnekant, bet gal jis siekia gerų tikslų. Pamenė, aš vakar sakiau ir aš Edmundui Kalaičiui surašęs. Jeigu yra dokumentai, tai yra svarbu šiuo atveju, žodiniai dokumentai, kažkokie tai dokumentai, kad Noreikai buvo duotas įsakymas apsimesti talkininkų, kolaborantų, ir mes tai galime įrodyti, tai vienas dalykas. Tai keičia labai daug aplinkybių. Kad jis tiesiog taip apsimetė, jis turi traktuoti kaip agentas. Jo, kaip agentas, ir aš tai puikiai suprantu.
Ir aš manau, kad čia, jeigu yra tas visas blokas įrodymas, čia rimti reikalai, čia rimtas, čia ne šiaip savo pokalbis, man vienas dėdė pasakė. Ir tada klausimas kyla, nuo kada jis nusprendė, kas jam davė, nes jeigu atsisakė, nes jeigu laikinoji vyriausybė, kuri sąmoningai ir labai greitai suvokė, kad nebus jokios laisvos Lietuvos su naciais, ir atsisako, inkorporė pasitraukė, tai yra didžiulis, aš pats... Rūpiučio pradžia, ne? Rūpiučio penktą. Ir atsisako, ir pasitraukė, tai yra labai stiprus žingsnis. Čia vienas iš tų pusių, aš žinau, kad buvo parašytas pareiškimas, nežudykite žydų viešai, tai yra žiūrus yra kiti pareiškimai ten, bet galiausiai jie supranta, jie pasitraukia, matyti iš dalies ir dėl to, kad nenori susitepti rankų krauju, ir ten buvo įėjimas ir pas nacius, ir reikalavimas nežudyti žydų, visą tai buvo. Šitą pasitraukė, ir aš nežinau, ar yra koks dokumentas, kuris sako, nu reikia klausyk, tu lyg. Yra liūdimas, kaip aš minėjau. Nu, čia yra vienas liūdimas. Va, matot, nu, va. Aš apie ką sakau. Tais laikais negalėjo būti. Čia ne vedybos, kur krūva liūdininkų stebi, kaip jūs pasirenkate. Pakalniškis čia pasakė. Čia yra pogrindis. Čia yra žmonės, kurie viešai dar ne pogrindėje susiję. Klausykit, nu jūs kaip iš mėnulio iškritęs. Aš klausau, aš ne iš mėnulio iškritęs. Ne, pogrindis 41 metais. 42 kodėl metais. Ne? Klausykit. Kodėl ne? Galėjau ne, nu, jūs mane stebinat savo žiniom, aš tikrai pasakysiu. Paprastą pavyzdį, nu. Tiesiog pasakysiu, jau tiek to. Vis tiek tai jums nepatiks. 41 metai. Vasara. Kuriama saugumo policija. Mes žinom, kokį krūvį jiems, kaip sakoma, mes įdedam ir dalis bus tiesos, nes dalis iš tikrųjų buvo ten su vokiečiais susiję, integruoti, dalyvavo žydų žudynėse, bet atkreipsiu dėmesį. Kalbam apie Lietuvos saugumo policiją. Apie Lietuvos. Atsikūrinėjo su laikinąja vyriausybė. Gerai. Jo. Lietuvos ir Kauno apygardos, nu kaip čia, saugumo policijos, Kauno apygardos, vadovas įsako tarnautojams nedalyvauti jokiose prie žydus nukreiptose akcijose su vokiečiais apskritai nedalyvauti. Vienas tarnautojas, nu, labai matyt buvo nusiteikęs atitinkamai provokiškai, galbūt labiau ar pronaciškai, neatsisako dalyvauti Kėdainiuose, jei neklystu. Holokausto akcijos metu mėsininkas vietinis, ar jo bet šitam regione toli Kauno, jį nužudo, nusuka sprandą. Tiesiog. Uždalyvavimas nacijai. Ateina bendradarbiai pas Kauno apygardos viršininką. Sako, mes čia norėtumėm surinkti pinigėlių ir nusiųsti jiem vainiką į laidotuvės. Apygardos viršininkas, čia man priminė vieną tokį prancūzišką filmą, kai viršininkas sužinojęs, kad dalis policininkų dalyvauja slaptos organizacijos antivalstybinės veikloje, tiesiog ir žūna, o vainikai buvo padėti, atėjęs išspardo tuos vainikus. Šiuo atveju vainikų dar nebuvo, nieko neišspardė, tačiau, nu, kaip pasiuntė tuos žmonės kuo toliau, pasakydamas, kad tai žmogus, kuris nevykdė įsakymo ir dalyvavo tose akcijose. Ir be abejonės po šito pasakymo jisai pats rašo, kad taip, gestapo nemalonė buvo užsitraukta, tačiau jis buvo tas žmogus, kuris, nu kaip čia, buvo vertinamas kaip galintis taip subalansuotai veikti, nu, įvairių pusių naudai. Tai yra ne provokiškai, bet vat, buvo įvairių lietuviškų grupelių, kurie matė jame kažką tokio. Tai niekas nenorėjo, kad jis atsistatydintų, niekas nenorėjo, kad jį ten gestapas užspaustų. Tiesiog aš noriu pabrėžti, kad daugybė buvo tokių aplinkybių, kurias mes iš dabarties pozicijų vertintumėm kaip nepakankamas, kad jisai va, ne tik, kad neuždraudė, o ten galėjo padaryti daugiau.
Ar tom aplinkybėm kažką dar galėjo padaryti? Nu, mes iš dabarties pozicijų galime daug prifantazuoti. Retrospektyviai žiūrėti dalykus yra nesąžininga. Aš manau, vieną repliką iš šitą, tiesiog repliką, kad sudėliojus dokumentus, vaizdas kyla. Vis tiek, tu esi istorikas, aš žurnalistas, tai vaizdas kyla, sudėjus daug dokumentų vieną vietą, vyksta ir remti šitais dokumentais. Aš pavyzdį duosiu. Švenčionis. VSD žmogus, kurio pavardė Puronas, Švenčionise, turi savo ofisą, 40 metai iki 44 metais. Reiškia, jie turi savo ofisą ir jis rašo laiškus, vienas laiškas yra parašytas, kuris rašo VSD vadui. Sako, kaip tie žydai, kokia netvarka, tie žydai laksto gatvėmis Švenčionise, nieko neklauso. Ir paskui jisai kartu dalyvauja su vietiniais, kurie žudo 8000 žydų. Jam kas nuo sprando nusuko? Jam niekas jokio sprando nenusuko, jisai savo ramiai savo mirė laimingas Amerikoje, Čikagoje. Daug pavyzdžių yra. Aš tik tai paminėjau vieną pavyzdį, bet aš nesakiau, kad saugumo policijoje ten buvo visi vienodi. Ne, aš tai visų buvo labai skirtingi žmonės, skirtingų pažiūrų. Ir kaip minėjau, vat, pavyzdžiui, vieną pavyzdį, vėlgi saugumo policijos pareigūnas buvo nubaustas mirties bausme 44 metais, pavardė Ženauskas, savo namuose slėpė žydų šeimą, pabėgusią iš Kauno geto. Bet jis buvo nubaustas mirties bausme ne dėl 44-ais nubaudė jį dar bausme. Dar mūsų. Sovietai okay. Nubaudė už tai, kad 41-aisiais metais jis buvo pakviestas sulyginti kalinamų saugume kalinių duomenis su turimom prieškario, dar prieškario, dar Lietuvos, nepriklausomos Lietuvos bylom antivalstybinių organizacijų narių sąrašų. Jisai sulygino. Iš 200 žmonių sulaikytų pasirodė 30 nebuvo tuose sąrašuose. Jie buvo paleisti. Tai dar buvo 41 metų, matyt, birželio pabaiga, gal Liepos pradžia, bijau čia suklysti. 170, vėliau, čia jisai nedalyvavo, jau vėliau, kaip ir visi kiti žydai, buvo nužudyti 7-ajam forte. Tai dabar palygino, 30 žmonių buvo paleista. Tai čia, aš manau, geras žingsnis, be 170 buvo sušaudyta. Nors atliko tariamai tą techninį žingsnį, bet būtent už šitą epizodą jisai buvo apkaltintas ir sušaudytas, nepaisant to, kad vis dėlto, kaip minėjau vėliau, visa žydų šeima slėpė savo namuose. Ir tai yra, nu, įrodyti faktai ir liūdėjimai. Jeigu viskas yra, aš tai noriu pasakyti. Viskas yra tai. Viskas tvarkoja. Jeigu yra faktai, jeigu yra įrodymai, reikia čia kiekvienas faktai. Kiekvienas, sutikite, reikia spręsti apie kiekvieną asmenį atskirai. Vis tiek. Nes ne tik valstybės tarnautojas yra žmogus. Bet jau, kur jūs neatsakomybė. Jo, teisingai. Aš vis dėlto kritiškai atsiliepsiu į tavo teiginį, kad VSD, Lietuvos VSD, nacių laikais, jiems be galo rūpėjo, kad lietuviai, Lietuvos piliečiai nedalyvautų. Aš to nesakiau. Atsukatau. VSD rūpėjo, kad nedalyvautų. Aš paminėjau vieną žmogų, kuris turėjo savo nuostatą. Tu parašėjai ir tu pasakėjai, atsukime atgal, kad kreipėsi į žmonės nebedalyvauti su nacijais. Visai ne taip. Aš tik tai patikslinsiu, kad... Tada prašau patikslinti. Ne patikslinsiu, o pakartosiu tą patį. Jis sakė savo darbuotojams, Kauno apygardos vadovas, jis sakė savo darbuotojams nedalyvauti jokiose akcijose, kurios organizuoja naciai prieš. Dar kartą minėjau, vienas dalyvavo labai nesėkmingai, dėl kitų aš nepasakysiu, gal pamatė tokią viršininko poziciją ir kiti, bet tam saugume buvo vokiečiai integravę daugybę savo žmonių, kurie noriai dalyvavo,
Todėl aš negalėčiau dabar už kiekvieną pasakyti. Aš tiesiog sakau, kad tas žmogus turėjo savo nuostatą, okay. Jis ją išsakė, o kiek ten kas atsižvelgė ar nesižvelgė, čia jau kitas dalykas. Čia, jo, svarbu. Bet tas dokumentas yra, tai labai svarbu. Be abejo, yra. Tai tvarkoju. Čia, matai, vien jeigu toks dokumentas yra, reikia būtinai atsižvelgti. Kalbos nėra. Vėl rutuliojant. Bet sugrįžkime prie idėjos, kai jisai buvo, kad Noreika buvo dirbo tam pogrindyje, kažkas jam nurodė eiti, o čia dokumentų, sutikime, jų nėra. Jeigu būtų, tai, tai dabar Liepos mėnesio LAFO, Lietuvos aktyvistų fronto laikraštis, Liepos 25 diena, Žemaičių žemė. Kas daro vedama, jis tuo metu... Kešim pirmi, be abejo. Kas tuo metu buvo LAFO vado Žemaitijoje, Noreika. Ir štai kas sako šitą Žemaitijos žemę. Tad šalin žydus, nuo senio iki mažiausio vaiko, šalin žydus iš Lietuvos. Tai štai mūsų kelio gairės, šalin visų žydus, draugiškiausi, nuoširdžiausi santykiai su didžiąja nacionalsocialistinė Vokietija. Vienybė, susiklausimas, organizuotumas ir visų susilkimas vieną Lietuvos aktyvistų frontą. Jis tai parašė? Jisai buvo LAFO vadas ar nebuvo Žemaitijai? Nu, dėl visos Žemaitijos tikrai nepasakysiu, negirdėjau tokio dalyko. Ar jisai buvo Žemaitijos LAFO vadas ar nebuvo? Ne. Buvo. Žemaitijos, visos Žemaitijos, kurioje yra ten penkios apskritis, ne, nebuvo. Čia labai mes aštriai labai įdomiai. Čia citatos klaikios yra, bet... Taip, klausykit. Jis nebuvo viso Žemaitijos. Nu, Telšių? Taip. Okay. Telšių taip. Tvarkoj. Dabar jokių protestų, jeigu seniai jisai rašė, tiksai tikrai nėra parašo, tai... Jokių protestų. Palauk. Ne, vokiečių cenzūra nieko nedarė, jie tik šiaip stebėjo. Dabar ir sugrįžkime dabar prie šito. Čia yra statementas, čia yra pareiškimas, kuris buvo laikraščiai siunčiamas per visą Lietuvą, per visą rajoną. Tai dabar grįžtam prie vieno veiksmo, yra faktas. Grįžtam prie kito. Ir čia labai, reiškia, vakar jūs atmintėt mano pareiškimą, kad Noreika turėjo žinoti apie Plungės žudynės. Jūs pareiškėt, kad taip negalėjo būti, nes labai gražiai pasakė, be abejo. Kaip literatą sakau, kad ar kiekvienoje troboje buvo Facebookas, skamba labai fainai, taip sakant, literatūriškai tikrai stipriai. Ačiū. Kaip literatą sakau, tikrai, nes aš... Galbūt net pasinaudosiu šitą. Ir jūs mane, jūs pasakėte, tai yra tik interpretacijos ir Facebook'o kiekvieno nebuvo ir niekas neturėjo planšetės ir išmanio telefono. Tai ar kas nors pažiūrėjo, koks atstumas tarp Telšių ir Plungės? Kelias. Jo, kiek? Kiek ten, 30? 29 km. Ir ten Plungė nužudomi 1800 žmonių. Ir Noreika nieko nežinojo, gyvendamas Telšiuose. Žinot, mes gyvenam kitoje informacinėje erdvėje ir mes dabar kalbam, ką žinojo ir ką nežinojo. Aš pavyzdžiui, žinau, kad mano senelis žinojo, kas dėjosi Butrimonėse, kurie buvo už 4 km. Žinojo, pro šalį varydavo žmonės darbams, būdavo susidūrimas, kaip sakoma, asmeninis. Tikrai žinojo. Ir kaimo gyventojai, gyvenantis apylinkėse, kaip taisyklė, daugiau žinodavo negu tie, kurie gyveno Alytuje, Vilniuje, Kaune. Jie kur kas geriau buvo informuoti. Lygiai tas pas pokarėje buvo apie partizaninį judėjimą. Ten Vilniuje nuogirdos, sakysim, ar net Kaune, jau vėlyvaisiais laikais. O kaimo gyventojai realiai žinojo, kas, kur, kaip, kada, kas įvyko, kokie įvykiai. Lygiai tas pats ir tada. Ir aš atkreipsiu dėmesį. Pavyzdžiui, tuo metu Lietuviai mėgino atkurti savo spaudą, tai vokiečių cenzūra, cenzorius įsitaisė, jei neklystų ten į laisvę laikraštis, atrodo, buvo vienas pirmųjų leidžiamas, įsitaisė vos ne antrą dieną, jau kuris peržiūrėjo straipsnius iš vokiškos pozicijos, kad nereikalingų nepraeitų, kad būtų įdėti tie va, tokie va, labai reikalingi vokiečiams jų politikai straipsniai. Tai yra, buvo cenzūra, kurią mes mėginam ignoruoti ir jos nematyti tiesiog. Nes viskas atseit buvo natūralu, viskas kildavo iš kažkokių čia
rašančios menų nusiteikimo, o iš tikrųjų buvo platinami standartiniai straipsniai po visą tą... Kuris buvo privalo įdėti. Taip, tuometinė lietuviška žiniasklaida su cenzorių žinia, va tokie straipsniai pirmieji praeitų, bet nepraeitų, žinoma, apie jokius protestus šiandien ir kalbos negali būti. Arvidai, kartais, ar vakar sakė, ar net pakartoju šiandien, kad šiandien tai sąmoningai ar nesąmoningai atmintų tam tikrus liūdėjimus, žmogiškus liūdėjimus, aš nieko neatmintu, aš įdomiai, aš šitais keliu klausimą, ar tai galima įrodyti, ar negalima, ne vardan atmetimo, nes čia mes diskutuojam, aš nesu fanatikas ir tu nesi tu fanatiku. Mano tikslas, aš kovojau už Lietuvą, žinai, nuo 70 metų, taip sakant. Ir tarp kitko, KGB Rusija, kur aš buvau, ten vietos buvo 12 žmonių su parašą. Atsidarė po 3 dienų, po 3 parų, kur aš tamsoj, visiškai tamsoj, buvo įjungę 500 vatų lempą ir leidžia 29 zekus. Vietos yra tik tai 12 žmonių. Aš žinau, ką tai reiškia. Sugrįžkime prie to fakto. Ne fakto, atsiprašau, prie teiginio arba kritikos mano teiginiui, kad Noreika turėjo žinoti. 30 km mes turim karininką, aš matau, kad jūs vyrai nesuvokiat, kas yra karininkas, kuris bendravo su kitų karininku. Ir 30 km ir už 30 km nužudyti 1800 žmonių ir tas, kuris žudė, ateina pas Noreiką ir jie važiuoja visą kelią į Kauną, vyrai. Nu, galite mane kaltinti ten, kaip jūs ten vadinasi dabar įdomiai, interpretacijomis ir komis norimis. Noreika nežino, kad buvo išžudyta 1800 žydų 30 km nuo jo. Ir jis kartu su Alimu važiuoja į Kauną. Gaila, bet tai interpretacija. Tai jeigu, žinojimo, nežinojimo. Aš pavyzdžiui, jūs dabar manęs, kas dedasi Lietuvoje, paklausit, nes aš dabar gyvenu, aš dabar va čia sėdžiu ir jūs manęs paklausit, o tu vat žinoji, kas dedasi toj Lietuvoje? Manęs tai dažnai beje to paklausė. Aš iš tikrųjų kai kurių dalykų nežinau. Tai kiek vertas, natūralu? Atsiprašau, nutrauksiu šiuo atveju. Tai kiek vertas tavo teiginys, kad kažkas kažkam kažką pasakė? Tokiu atveju jis lygiai teisiškai niekinis. Sutiki? Ne. Nes jeigu pasakė, jeigu yra užrašyta, jeigu tai yra ar per parodymus, ar dar kaip nors, ne interpretacija, o žmogus kažkokiu būdu jau vis dėlto tai ar užrašė, ar ką, vis tiek tai yra dokumentas. Mano supratimu, memuarai taip pat yra dokumentas, bet interpretacijos, netgi memuaros, jeigu būtų, jisai galėjo žinoti, jisai negalėjo žinoti. Dar kartą pabrėžiu, mes nukrypstam nuo esmės. Nežinojame ir nežinojame reikalą šiuo atveju, o tai, kaip jisai ir kokiu mastu galėjo prisidėti, negalėjo, jautė už tai atsakomybę ir kaltę, nejautė, kas sekė iš to. Aš dar kartą sutinku savo modeliu. Gerai. Pakartosiu, kad Jėgeris 43 metais ne veltui pasakė, kad Noreikos veikla kenkė Trečiajam Reichui. Kuri veikla? Ta, kuris dalyvavo žydų persekiojimą. Jėgeris kas buvo? Nacių pareigūnas? Jo, nacių pareigūnas Lietuvoje, jo, pakankamai aukštas ir buvo atsakingas beje už žydų naikinimą Lietuvoje. Gerai, sutinku su tokiu modeliu. Mano pareiškimas, tegul jisai, kaip sako, stovi. Čia kaip prašo šitas Petras Klimas ar ten ar Škirpa, jisai sako. Tegul tas pareiškimas būna toks, kas yra. Paskui spręsim. Kitas momentas yra 1941 metai, rugsėjo mėno 4 diena, įvykusio suvažiavimo Šiaulių apygardos komisariate, apskričių viršininkų ir policijos vadų pasitarimų, santrauka. Žydų klausimas, kuris viešai negali būti skelbiamas. Pirma, visi žydai turi būti izoliuoti visame apskrityje, tik vienoje vietoje, kur nuolatos... Kada pasitarimas tas vyko? 1941 metų rugsėjo 4 dieną. Taip. Jis jau apskrities milčininkas jau kiek ten mėnesį laikės. Antra, kiekvienam žydų barakė, stovykloje turi būti žydų taryba, išrinkta iš pačių žydų. Ši taryba rūpinasi vienų žydų reikalais. Jei kuris nors žydas norėtų tiesiogiai kreiptis į valdinę įstaigą, jis turi gauti tarybos pripažinimą. Visi žydai turi būti registruojami
Nurodant, kad žydai stovykloje privalo nešioti Dovydo žvaigždę, žydai stovykloje būtus neturi teisę mainyti, jei kuris nors žydas norėtų pakeisti būtą. Žydai negali vaikščioti šaligatviais, važinėti susisiekimo priemonės, žydų gydytojai ir dantų gydytojai gali aptarnauti žydus tik stovykloje, žydų vaistininką gali tęsti specialybę tik stovykloje. Jei amatininkai turi, etc., visas žydų turtas yra konfiskuojamas ir tvarkomas pagal apygardos komisaro, čia turbūt Gevekinė, viršininkui, žydai nuo šios dienos nebeturi teisę savo turto tvarkyti, žydai. Šiame dalyvavo ir Noreika. Dabar paimkime, aš kalbu, pagal tavo modelį yra dokumentai, paimkime dar vieną pasisakymą, nepasisakymą, dar vieną dokumentą, už kurį buvo sumokėta Vrublevskio bibliotekoje buvo sumokėta 180 eurų, kad gauta dokumentą. Aš nesprantu, mes mūsų sovietiniai laikai ir KGB, kad išduoja dokumentą, ne tik, kad parduoda dokumentą, bet dar ir reikalauja jo niekam neskleisti. Tai dokumentai vokiečių kalba, dokumento numeris, pasitikrim paskui, dokumento numeris MABF.76AC yra numeris. Yra nurodyti 713 žmonių pirkusi nužudytų žydų turtą. Noreika, Telšių lavvadas ir Šiaulių apskrities viršininkas. Ir čia aš rašau 1000. Dokumento data? Tuoj. Aš pasakysiu, kur aš. Dokumento data. Nepasižiūrėjau, aš pasižiūrėsiu. Bet esmė dokumento, kad dokumento. Tam tikra dalis kažkur dabar, pirko. Jo, dabar, jo. Jis yra tame sąraše, aš pasižiūrėsiu, dar man čia nenukopėjau viso dokumentų. Jis yra 35 sąraše. Tai reiškia, jis perka žydų turtą, Noreika. Ir tame visoje, visam sąraše, kurio visas sąrašas, aš atleisk, aš nepadariau kopijos. Ir atsiųstau šiandien. Ir galima, reiškia, jisai pats nebūgė to turto, iš tikrųjų. Aš matau, kai jisai pirko tą turtą. Ir kai jisai padėdavo naciams surinkti žydų turtą, tai jis iš jo biznėje nedarė. Išskyrus tą atveju, kai jisai nurodė savarankiškai, aš tą dokumentą vakar skaičiau, kur jisai nurodo, ką daryti su turtu, kaip išdalinti, kaip parduot, kam pinigus paduot, bet ne vokiečiams. Už tai jisai, man atrodo, jis buvo nubaustas. Gerai. Tai dabar šitas žmogus perka 35 sąraše, jisai perka ką? Jis be to gyveno žydo name, numeris Vilnius strasė 260. Jisai perka reichsmarkėmis 16, spintelė, šrank, markė 20, par varmė šūje, šiltų batų pora, 12, šraipti iš, rašomasis stalas, 18 markių, buendė šrank, buchen šrank, atsiprašau, knygom spinta, 30 markių Holz, Betten mit Atratze, dvi medinės lovos su matracu, 55 reichmarkės, šprank, spinta, bufetas, toiletin, špygel, veidrodis toiletui, šrankhen, naktinės kepurės. Įsivaizduokim situaciją. Žmogus atsigula į nužudyto žmogaus lovą. Žmogus atsikelia iš ryto ir žiūri į veidrodį, į kurį prieš kelias minutės, ar prieš valandą, ar prieš dieną, žiūrėjo, leiskime pasakyti, žiūrėjo nužudytas jau dabar žmogus. Ir dabar man pasakysi, kad iš šito nežinojo? O galiu dabar įsiterpti ir aš į diskusiją. Vis dėlto, kai kalbam apie turtą, nes aš dabar irgi interpretacijų daug girdėjau, pirmiausia, žydų ir lietuvių turtas buvo nacionalizuotas, kaip žinia, 40 metais. Ne 41, bet 40 metais. Tai yra įmonės, parduotuvės, gyvenamieji namai, beje. Privatus turtas? Privatus turtas, beje. Antras dalykas. Okay. Vokiečiai jau rūdienį, 41 metų, rūdienį įsteigė įmonę, kuri vadinosi, vat būtent, kas įdomu, kuo okupantai sutapo. Vokiečiai, nepaisant ten laikinosios vyriausybės priimtų nutarimų dėl kaip ta restitucijos turto, niekas jų nepaisė. Tie nutarimai taip ir liko ore. Vokiečiai negražino
jokio nacionalizuoto turto. Ar tai būtų 40 metais įvykdyta nacionalizacija, ar tai būtų tremtinių ištremtų 41 metų birželį, lietuviai ir žydai buvo tremiami, lenkai, nieko negražino. Status quo. Maža to, atimta žydų turtą nuo 41 rudens pervedė administruoti specialiai įmoniai, kurie turėjo, nu, aš perskaičiusiu, labai ilgas pavadimas vokščia, Grundstück Gesellschaft. 353 skyrius. Tai vadinasi, kiekviename Lietuvos valsčiuje, kaip minimum, buvo po vieną šitos įmonės bendrovės, jinai vadinosi vokiška bendrovė. Jie administravo visą nacionalizuotą turtą lietuvių, žydų, nužudytų lietuvių, žydų, lenkų, rusų, nesvarbu, kokių išvežtų, pasitraukusių, deportuotų, išžudytų, ta prasme, čia jų buvo, čia vokiečių vat, biznis toks Lietuvoje, jie darė iš to biznį. Taip, jie pardavinėjo tą turtą, jie nomavo jį, jie... Nu, viską aš darė, ką norėjo. Aš leidus parezimuosiu, reiškia, Arkadijus implikuoja, kad labai ciniškų būdų Noreika pirko nužudytų žydų turtą, o tu, Arvydai, sakai, kad jis greičiausiai pirko nebūtinai žydų turtą, ir jis pirko iš tos bendrovės, ir tą turtą, kuris buvo seniai nacionalizuotas. O čia kada pirkta, tai nepasakyta, bet... Ačiū, nes aš žiūriu dokumentą. Aš pasakysiu, aš atsiusiu bet dokumentą. Bet esmė vis tiek, kažką noriu pasakyti. Okay, kadangi okay. Žiūrėjau apie žydų turto pirkimą, nepirkimą, 41 metų vasaros, rugsėjo mėnesio dokumentus Veprių valsčiuje, nu, Ukmergės apskritis. Ten Veprių valsčiuje nebuvo daug žydų šeimų. Jos buvo tiesiog išvežtos į Ukmergę, nužudytos, bet liko namai su turtu. Kas atsitiko tada? Vietinė valdžia ėmėsi, nu ką, liko be šeimininkės, kaip jie vadino, turtas. 41 metai. Mėnuo. Taigi, sakau, vasara, dokumentai liečia vasarą, okay. Rugsėjį. Ten visas kompleksas valdžiaus dokumentų. Okay. Turto sąrašai, Matėjus, visi padaryti, taip be abejo. Turto sąrašai. Ir kas įdomu, vietinės valdžios nurodymai. Kadangi prie Ukmergės ten šis tas judant front, nu, frontas, sakysim, viskas keitėsi, bet vis tiek karas vyko, kažkas sudegė, perduoti dalį turto padegėliams, ten nukentėjusiems nuo karo veiksmų ir panašiems žmonėms, bet vokiečių įsakymas ateina rugsėjo mėnesį. Visa tai, ką jūs perdavėt, tučto jau įkainuoti, turi sumokėti, štai jums sąskaitėlės numeris, į vokiečių bendrovės sąskaitą, pinigus, jokių perdavimų šitas turtas jums nepriklauso. Bet pabrėšiu, į bendrą tą katilą perimdavo, ten kur buvo, Vepriuose nebuvo, bet kitur buvo, Kaune, Vilniui, visą turtą, visą nacionalizuotą sovietų, nužudytų žmonių, nacių, deportuotų, visas turtas buvo. Jeigu būtų žydas nužudytas, jo turtas ten, jeigu sovietų deportuotas, jo turtas taip pat tenai, tame katile. Aš tiesiog pabrėžiu, iš kokio katilo visą tai siemė. 40, ateina 43 metai. Nacijai nori, kad lietuviai kurtų kažkokį legioną. Įsivaizduokit, 43 metais padarė kelias parodomąsias akcijas, atiduodami nacionalizuotos žemės dokumentus, jau gražinimą, restitucijas. Nacijai daro parodomąsias akcijas keliems lietuvių ūkininkams, atiduoda tariamai pačių turtą, kad vat, mes gerą gestą darom, bet tai jau 43-ieji. Jau po Stalingrado. Jau šaukštai po pietų. Bet aš tiesiog, kokia situacija buvo, mes toj situacijoje atmėginam kažką išgarbalioti, vieną kitą dokumentą ištraukti, bet situacija nebuvo tokia paprasta, kaip mes įsivaizduojam. Vokiečiai tikrai visą tą turtą lietuvių ir žydų laikė savo nuosavybę. Okay. Tai į veidrodį prastą žiūrėjo nebūtinai nušautą žydus. Dokumentai ir kur per visą kitą. Žiūrėjo pirktą visą kitą. Aš tiesiog pateiksiu dokumentą, nes aš matyt nepilnai nukopijavau. Dabar, klausimas, draugiškas klausimas tau.
Ar tu visą šitą bardėsite kaip politikas, ar kaip istorikas? Ta prasme, ką dėstu? Aš pasimžinau, koks skirtumas? Didžiulis. Gerai, didžiulis. Nes kaip istoriku aš Arvidu pasitikiu. Kaip politikų, kaip būdamas socialdemokratų. Atsakysiu, žiūrėk. Gal kur nors aš šizofreniškai galėčiau pusrutalius išskirti, bet šiuo atveju aš negaliu to padaryti, nes žinios yra, arba juos yra, arba jų nėra. Nes interpretacijos buvo labai įdomios. Ne, interpretacijos labai įdomios, šiuose pasitikslinimui. Aš savo oponentus nelaikau priešais, aš laikau protingais oponentais, taip kad tiesiog pasitikslinimui. Tu aš pakviesiu bačiulį, jis bus tau. Tai va, klausimas. Tai ar turėjo Lietuvos piliečiai, žydų kilmės, lietuviai kažkokį turtą ar neturėjo 41 metais? Be abejo, turėjo asmenį turtą. Ačiū, sakė, kad neturėjo, nes rusai viską atėjo. Ar aš teikiu, tai... Pasukot gal. Nu, nenorėčiau, kad interpretacijos liktų. Aš dar kartą kartoju. Namai, žemės. Jeigu tai buvo nužudyti žmonės, tai jų asmeninis turtas. Jeigu deportuoti, surašinėjo tie patys komunistų, komjaunuolių aktyvistai, irgi turtą. Iki, kaip sakoma, staltėse simtinai. Ja. Tai turėjo tą žydą į šitą ar neturėjo? Tai aš ir kartoju, vat, apie ką aš kalbėjau. Tai, ką nacionalizavo ar nužudė, taip, aišku, turėjo. Ir Vepriuose, be abejo, nepaminėjau vieno fakto, kai sakė, galite nusipirkti turtą, nes nežinojo, kad vokiečiai paskui įkainos jį ten sureikalaus dar kartą sumokėti. Tai vos 5% vietinių gyventojų pasirašė ant to, kaip sakoma, pirkimo. Nu, tuo metiniam sąlygom atrodė, kasgi čia tokia, bet tik 5%. Nebuvo taip, kad eilė senai stovėtų. Lietuvos gyventojų? Ne Lietuvos gyventojų, ašgi apie Veprių valšių tik kalbu. Okay. Pas Vanagaitė ten spinta stovi, žydo. Ką? Pas Vanagaitė stovi namuose žydo spintą, jinai pasakoja. Tai tegul neįmė. Jo, ja, tai aš tiesiog iškeliu, kad čia įvyktų kažkokia krizė dabar. Freudiška krizė. Ok, reakcija būtų. Tai sutikime, žydai turėjo asmeninį turtą. Jo, aš pasitikiu, labai svarbu. Ne visi buvo pasiturinti žmonės, didžioji dalis nebuvo pasiturinti. Tai nėra tiesa. Ne, sovietai, kai konfiskavo jų sąskaitas, vertybės, seifuose laikoma auksą, brangenybės, tai aišku, tų pasiturinčių ženkliai sumažėjo. Aš kalbu apie prieš iki irgi buvo aibė neturtingų žydų. Aš tikiu. Kad, nežinai, kad nebuvo tik... Aš nenoriu sveikinti stereotipą, žydas buvo neturtingas. Ačiū. Reiškia, ir dabar tas turtas, kurie redo pasimpo lagaminėlį ir eiti, kai jos varė į getus. Jisai buvo konfiskuojamas. Banditinė kalba plėšiamas. Nepamirškim mūsų kontekstą. Mes vertiname šiandien, arba mes bandome, aš bandau, kad mes čia esame tai susitartume, dėl ar mes sutinkame su genocido nusikaltimo apibrėžimu tarptautiniu. Ir ar matome kažkokias tai tendencijas šiuo atveju konkretaus žmogaus, Jono Noreiko, kurias galima vertinti kaip dalyvavimą nusikaltime, skirtingomis, žinai, tas tie, kurie žudė yra vienas, tie, kurie nežudė kitas, yra skirtingi, kaip ir normaliam teisme, ne visus pasodina, ne visi gauna nuskaltę vienodus metų kiekį. Bet ne? Normaliam teisme kaltinamasis gauna žodį. Tai mes nekaltiname. Tai šiuo atveju tai mes žodžių tikrai neišgirsime. Neišgirsime. Todėl galime remtis tik dokumentais, nes jeigu mes pasakysime, kad net ir dokumentais negalime remtis, tai tada mes, kam reikalingi istorikai ir visi kiti. Aš pasakysiu vakar tą patį dalyką, nes reikia, nes mes turim naują audience, naują žmonių ratą, kurie žiūrės žiūrovų. Ir kur improvizuoja Jonas Nereika, dokumentas Šiaulių apskrities viršininkas 45 metų rugsėjo mėnesį 10 dieną. Numeris 1875 Šiauliai, valsčių viršaičiam ir antrajėlių miestų burmistrams. Aš to patikslinu, kad buvo dokumentas jo parašytas, paskui ar ta vokiečiai paėmė, nepaėmė, neturi reikšmės. Nurodymai likviduoti žydų ir pabėgusių komunistų kilnojimą turtą.
Įsūrintą turtą reikia palikti ir toliau saugoti iki atskiro mano nurodymo, liuksusinius baldus, medžiagas, rytiniuose. Reiškia, nekyla jokių abejonių, kas kalba apie žydų turtą, ne lietuvių, ne rusų, ne lenkų. Kitų, ir pabėgusių, bendras katilas. Čia neparašyta pabėgusių, čia parašyta tai taik, turtą palikti ir saugoti atskiro nurodymams baldus. Čia neprašyta pabėgusius, čia neprašyta apie žydų turtą. Nu, ką tik pavadinti. Atsiprašau, Seimo. Ir pabėgusi komunistų, nebaigiau šitą, ir pabėgusi tai. Komunistų nekilnojamo turto. Visi antisemitai sako, kad žydai, visi žydai buvo komunistai, tai čia irgi žydų turtą. Ne. Taip ciniškai jokiuose, bet gerai. Vėlgi čia reikia pasižiūrėti. Toliau, kitų tinkamų turtų aprūpinti savo turimas įstaigas, kaip tai mokyklas, valsčius, paštus, prieglaudas, ligonės ir taip toliau. Tačiau nemažiau kaip vieną ketvirtadienį to tinkamo turto palikti saugoti iki atskiro mano nurodymo. Palikto turto sąrašas pristatyti man. Viso kito atlikusio turto pusę išdalinti nukentėjusiems nuo karo, gi pusę parduoti iš varžytinių. Visa netinkama turta, jį negalima sunaudoti, bet kokiams reikalams sunaikinti vietoje. Žemės ūkio gyva ir negyva inventorių reikalinga vedimų šio ūkio išnuomoti bendrai su nejudamu turtu laikiniems nuomininkams. Gautus iš parduotus daiktus pinigus įnešti į apskrities valdybos kasą. Likviduotam turtui surašyti, pateisinamosius aktus ir laikyti savo bylose. Aktus tvirtina viršaičiai ir burmistrai. Turtus suskirstyti ir likviduoti sudaryti komisiją dalyvaujam policijos atstovui. Turtą suskirstyti ir likviduoti, kuo skubiausiai pranešti man. Susidariusias išlaidas likviduojant turtą padengti penktam paragrafe turimais pinigais. Apskrities viršininkas Jonas Noreika. Žydų kilnojamo nekilnojamo turto tvarkytojas. Čia blynas turbūt, ne? Kaip traktuoti šitą dokumentą? Kaip kolaboravimą? Kaip atitinkantį genocido apibrėžimą? Ar ne? Iškeliu diskusijai. Kaip genocido nusikaltimo apibrėžimą, kuris kalba apie... Aš suprantu, kad mano atsakymas nepatiks ir nesiruošiu atsakyti taip, kad patiktų, bet pateikėt rugsėjo mėnesį, jei neklystu, dokumentą. Taip. Bet nepateikėt spalio mėnesio dokumentų. Nepateikėt vokiškų dokumentų. Ne, vokiškų, neįdomu. Dar kartą pakartosiu, vokiečiai pakeitė visą šitą sistemą. Tai gerai, kad pakeitė, bet ne apie tai kalba. Pareikalavo, ne, aš tai, ką aš sakau. Nu. Ką Noreika surašė, vokiečiai visą tai perrašė, nes jie laikė visas tas turtas. Net kur atrodo gero siekimą nukentėjusiam asmeniui duoti kažką. Visas įkainuojamas, visas surašomas ir dar kartą žmonės sumokėjo tiem, kad patiem vokiečiam, kad jie perimtų šitų turtą. Aš dėl to dokumento turinio čia nieko nekvestionuoju. Taip, jisai tą dokumentą pasirašė. Tai, ką vokiečiai tuo metu, kaip vokiečiai tą diktavo situaciją, kad tą jiem priklausantį turtą kontroliuotų tą vietinę valdžią, tą jisai padarė. O vėliau jie visą tą turtelį, kaip minėjau, pervedė į bendrovę, pervedė į sąskaitas ten Berlyno banke ir taip toliau. Arvidai, aš neveltu ir ne šiaip savo paklausė, ar tu kalbi kaip politikas ar istorikas. Kaip istorikas, pasakai taip, aš nekvestionuoju šitų dokumentų. Ačiū už tai. Bet tai, kaip pasakai kaip politikas, kad jis nekaltas, aplinka kalta. Ar aš tą pasakiau? Ne. Aš norėčiau, kad aš kalbėčiau už save, gerai. Jau pats kalbėk už save, ne už mane. Už save. Aš patikslinu, gerai, darom taip, kaip mano žmonės sako, patikslin. Tai aš patikslinu. Ar tu šitą turėjau minėje, kalbėdamas, kad jo, aš šitą dokumentą suprantu, jis teisingas, bet vokiečiai padarė tą ir tą. Man nusispjaut, ką darė vokiečiai. Mes dabar diskutuojame apie konkretų žmogų, ką jis darė, ar jis darė savo norų. Ar jisai darė ne savo norį, jisai buvo per jėgą įtrauktas? O aš matau... Ar jisai, man tai įdomu, ką darė vokiečiai, kai genocido centras... Kad... Palauk, sekundėlė. Kai genocido centras sako, jis tik perrašinė dokumentus. Arkadijau, čia ne tavo šou vieno, tai tu dalinkimės tą šou... Vienas, nes man pasakyti. Aš 15 minučių tikrai niekad nekalbu, nes... Aš specialiai jų nemoderuoju, kad jie aštrybės. Tai vienas dalykas, aš norėčiau kaip istorikas matyti visumą, tai yra ir kas buvo prieš tą, ir tuo metu, ir po to. Pats vat, mes analizuojam visą valandą tą epizodą, sakysim, tačiau pats net nesiroši
analizuoti epizodo Lietuvių tautinės tarybos, tau neįdomu tai, įdomu, kas buvo 46 metais. Paimkim, panalizuokim ir tuos dalykus. Požiūrį į okupantus, ką jisai darė šitoj Štuthofo koncentracijos stovykloj, požiūris į jį kitų kalinių, okay, požiūris antinacinės rezistencijos dalyvių, ką jie apie tai rašė. Ta prasme, mes dabar išimam vieną epizodą, taip su parašu, viskas tvarkoja, aš nesirašiu kvestionuoti šitų dalykų, tačiau mes nenorime matyti visumos, nenorim matyti biografijos. Jis juk apsiginti dėl šitų dalykų negali jau. Bet mes turime matyti, jeigu jau negali, turime matyti visumą. Visumą, dar kartą kartoju, tik tie. Ir gerai, va, 15 minučių, tik tai viena minutė, 10 sekundžių. Taip pat paimsiu vieną minutę ir tik tai vieną, nuimt prašau laiką. Vieną minutę. Mes diskutuojam tam tikrus tarpus pono Noreikos gyvenime, nesumėsdavėjus į krūvą, mes kalbame apie prieš Lietuvos, reiškia, prieš pirmą sovietų okupaciją, jo gyvenimo periodas, kuris rašo tą, pagal galvą lietuvių, visiškas antisemitinis reikalas, jo 39 metų ar 8 metų rašymas laikraštyje žurnale Kardas, kuris rašo tą patį žydį ir taip toliau. Toliau, reiškia, mes rašom jo periodą sovietų laikais, kuris eina į kariuomenę. Pasiteiraukit, kiek jam metų? Nesvarbu, kiek metų. Kai man buvo 18 metų, kai man buvo 19 metų, kai man buvo 18, mane suėmė pirmą kartą KGB. Klausyk, man nesakyk, prašau. Kai man buvo 20, aš galvojau, kad aš buvau socialistas. Žiūrėk, kai man buvo 19, mane pasodino pirmą kartą. Kai man buvo 21, mane uždarė į psichinę. Gerai, nemenkinkime jauno žmogaus gebėjimų. Tai dabar, ne, aš toliau noriu. Ar kad jis yra teisus, nes yra veiksmus asmo arba neveiksmus asmo? 18 metų yra jau veiksmus asmo. Tai dabar, aš noriu išbaigti tą minutę, nes tai baigsis minutę. Iš tikrųjų, jinai baigės, kad. Ne, dar aš matau tavo laikrodį. Tai jeigu dabar tave nutrauksiu 5 kartus, tai tikrai nebūtų. Tai toliau, baigiant šią minutę, žiūrėk į laikrodį, mes dabar diskutuojame šitą pusantrų metų momentą, dėl kurio ir vyksta visa diskusija. Paskui mes eisim toliau, ką jisai nuveikė Lietuvai, ko aš niekada, aš kartu dar kartą vakar pasakiau, šiandieną pasakysiu dar kartą visiems akise, visi pažiūrėjote visus mano straipsnius, kur aš sakau, kad aš nemenkinu jo įnašą į Lietuvos laisvės reikalą. Bet. Nėra bet. Mes dabar diskutuojame, bet nėra. Mes diskutuojame šį tarpą, kurio jūs, tai kai aš pasakau, šalininkai, nenori diskutuoti. Dabar, gerai, pardai. Begiau, minutė praėjo. Okay. Aš, čia iš tikrųjų aš nelabai ką turiu pasakyti, nes vėl mes suksimės tam pačiam rate. Tu mes neįsiaiškinom tą ratą dar? Iš tikrųjų mes suksimės vis tiek tam pačiam rate. Vienas dalykas, jūs paklauskite tų žmonių, kurie, sakysim, mėgina ginti Noreiką, nu taip besąlygiškai, ar jie neiks tuos dokumentus. Jie kaip taisyklė, ne, jie neneiks, jie irgi norėtų žinoti visą tą istorinę tiesą. Bet jie norėtų, kad vertinimuose atsispindėtų ir kiti dalykai, tai yra atsispindėtų visuma žmogaus vertinimo. O įsivaizduok, pats tave vertintų tik tai pagal vieną profesiją, bet nevertintų kaip žurnalistą. Tave vertintų kaip žurnalistą, bet nesakytų, kas tu ten buvai 90-ais metais. Pats dažnai prisimeni savo biografijos faktus, tačiau įsivaizduo, kad niekas pagal tai tave nevertina. Žmogus yra, na, kai gyvas žmogus, tai jisai vis dėlto yra su savo charakteriu, su savo visom savybėm, su savo visom intencijom, kurių mes ne visada ir žinome visų. Ir Noreikos atveju, jisai, mes irgi daugelio dalykų nežinom. Daugelio dalykų, pabrėšiu, nepaisant visų dokumentų, mes daugelio dalykų vis tiek nežinom ir nesužinosim. Aš šitoje vietoje galima įsiterpti. Prašau. Vakar mes su bačiuliu, tavo draugu, rašėm ne, eilinį epizodą. Bačiulis, gerai. Bičiulis yra tavo draugas. Gerai. Ir bačiulis pasakė iš pirmo žvilgsnio labai neetišką, labai politiškai nekorektišką dalyką, bet vis dėlto tai buvo logiškas dalykas. Jeigu žmogus, aš labai iš anksto atsiprašau, jeigu žmogus buvo antisemitas, tai reiškia, kad jisai automatiškai po to žudė žydus. Kitaip sakant,
Jeigu žmogus turi teisę būti antisemitu, aš turiu teisę nemėgti lietuvių, aš turiu teisę nemėgti marsiečių, žmogus turi teisę nemėgti žydų, bet ar jis būtinai dėl to jos po to ekspropriavo ar skriaudė? Noriu pavyzdį. Taip. Lenkijos moteris, vienuolė, žiauriausia antisemitė. Mhm. Jis išgelbė 2500 žydų. Tai admirolas Hortis neleido žudyti Vengrijos žydų. Teisingai, kol nacinė atėjo. Teisingai. Mes šitą žinom, tai klausimas čia, žinai, sviestas, sviestotas. Ir svarbu. Man įdomus gynybos, dabar palikime Škirpą, atsiprašau, Noreiką. Man įdomus kažkokio žmogaus gynimo modelis. Ir tai, ką man sako žmogaus eks šalininkai, jie sako, žiūrėkime visumą. Tai dabar klausimas teisėjui, kuris teisė nusikaltelį teisme. Advokatas atsistoja, sako, palaukais, ten, okei, okay, sakykime, neužmušė, nes čia nebuvo žudinių. Šitas žmogus tenai, o, aktorius. Kuris pertrankė moterį. Jūs nusitepsite, bet būtent taip ir vertina. Tai pasakysiu. Reiškia, žinote, kaip vardas aktorius, kuris pertrankė moterį, sėdė kalėjime? Jis nevertas, kad atsimintume. Nu, gerai. Aš tik tiesiog nesimintume. Ne, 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 ne. Bet aš žinau. Bet žinot, žinot, įvykį, tai žinot. Kaip jūs žinote apie tai įvykį? Gerai. Liūdų vežės sunukas. Aš bartraukiu per dantį. Gerai. Tai dabar advokatas atsistojo teisme ir sako, gerbiamas teisme, šitas žmogus yra nepaprastai puikus aktorius, supratai, ir kur aš jį vedu. Pats nepaprastas aktorius, geras šeimos vyras. Advokatas sakytų, ar gera, kad jis geras aktorius, bet kad geras šeimos vyras, turbūt sakytų. Ir Arvidas yra teisus, iš tikrųjų yra žiūrima visas aplinkybės. Tai žinoma, tai aš ir sakau, visas aplinkybės. Bet galiausiai vis tiek nutėsia kalėjimų šešiams metams ar kiek. Ir teisingai. Taip, teismas. Tai dabar, taigi, kalbėjimas arba nenoras kalbėti, nes tas gynimo modelis, jis netitinka logikos, teisinės logikos ir nusikaltimo ir bausmės logikos. Aš išbaigsiu sekundėlę, gerai. Jis, nes man sako, jis taip jis padarė nusikaltimą, jeigu mes sakysim, nuspręsim, kad taip yra. Dabar, arba jisai, jo, moralinį ar etinį ar kokį norit. Bet žiūrėkime, gerai, tas, ką darom tai, kaip jūs sakot, ir duodami tik tai vietoj 6 metų metus laikot. Tai kiekvienas pasiskirstėm vaidmenim pats prokuroro, aš advokato ir liudininkas. Čia duodį pavyzdį? Aš irgi pavyzdį duosiu. Įsivaizduokit, teismas, vat, pats kaltina kalbą pasakai. Pavyzdžiui. Jo, ir ginamoji kalba. Bet jūs žiūrėkite, ką kaltinamo atžvilgiu pasakė Jėgeris, jisai jį pasmerkė, ir pasakė, kad jis kenkė Reicho interesams. Pasižiūrėkit, ką kaltinamasis pasakė sovietiniam teisme. Prašom manęs nekaltinti, kad aš savo noru tarnavau vokiečiams. Tai mes į tas aplinkybės atsižvelgiam, mes jas analizuojam kaip nors, iš vis mėginam suprasti, o kodėl? Kodėl jisai to norėjo primiktinai, pavyzdžiui, kelis kartus savo teisme pakartoja, kad iš jo kaltinimų išmestų tarnavimą vokiečiams savanoriškai. Ja. Klausimas, atsiprašau, jau galima. Tuose klausimėlės nebūtinai atsakyti, bet kartais gynėjai nepasitikė ne viena sovietų byla, o kartais kažkaip labai pasitikė sovietinė byla. Selektyviai žiūri. Selektyviai žiūri. Absoliučiai, dvigubas standartas. Nes yra bylos bendradalyviai, kurie paliudija tą patį. Bet ir dabar pasakėm, kad žmogus su bylos dalyviais norėjikos aš kalbėjau. Aš asmeniškai kalbėjau. Taip, kad atsiprašau, kad sutrikdžiau. Gerai. Tai dabar, ar žydas, kuris buvo įgrūstas į Žagarės getą, ir po to visoje šeimai žudyti, ar galbūt jį patį nušovė? Koks, manai, būtų jo požiūris į tą toje byloje, teisme, ar jis atsižvelgtų visus gerus darbus, kuriuos šis žmogus padarė? Vargu bau, jis būtų efektų klausimai. Taip. Tai aš tada kartoju dar kartą. Šitas periodas pusantrų metų buvo vienas žiauriausių Lietuvoje. Nebe. Ir jeigu
ponas Noreika nežinojo nieko, kas vyko Plungėje, 30 km nuo jo. Tai kito laiko jis jau žinojo, kad susinaikinti buvo 100 tūkstančių žydų, galbūt neskaičiais, bet jisai puikiai žinojo, kas vyko aplinkui. Nes spalio mėnesį Žagarės getas buvo sunaikintas. Bar pasakyk tam sunaikintam arba likusiam per parplauką ar šlypusiam iš dobės, kaip mano tėvas išlypo iš dobės. Iš kraujų. Iš lavonų visų. Pasakyk jam, kad žinai, tas tavo baltom pirštinėm pasirašinėjęs ar daręs kažką tai. Ar jisai šventas? Nes jisai atliko gerus darbus po to. Tai kuriam galo mes teisėm, mums yra iš viso apskritai reikalingi be kokie nors teismai. Nepamirškime, kad kalbame apie ne tik gyvą, tragiškos, kaip vadinasi dabar madingai, tragiškos... Lemties? Tragiškos jo žmogus. Kaip tragiško likimo. Jo. Tragiškos lemties žmogus. Buvo dar kitas tragiškas lemties žmogus, 190 tūkstančių, 95 tūkstančiai vaikų, tėvų. Kalbėkime gerai, nesvarbu, jokios atėtos ten, kiek išvežta į Sibirą, žuvusių, mirusių, galvokime apie lietuvius. Žuvusių, mirusių, kartu jų buvo krūva žydų, kuris irgi mirė kartu su lietuviais, vienoj troboj nuo šalčio. Reiškia, ir rusai, ir lenkai išvaryti, išvežti. Kalbėkime apie jos. Jeigu nedarba širdys dėl šitų, tai mes priimkim šitą periodą. Tai dabar strybas sako, klausyk, tu jos veži. Jis sako, aš jį nešaudžiau. Aš nusiplaunu rankas. Ką sako tas žmogus, tas lietuvis, mano žmonos, mamos, sesuo išvežta į Sibirą. Aš pakartosiu, mano žmonos tėvas tarnavo Plechavičiaus kariuomenėje. Mano žmonos, mamos, brolis sušaudytas Debeikas ir partizanas. Obeliskerio vardas. Aš niekada nežeminsiu kovos. Ir tų, kurie didvyriškai žuvo, ir tie, kurie kentėjo Sibirė. Lietuviai, Lenkai, Rusai man nesvarbu. Tai žmonės ir aš niekuomet, ir aš kalbėdamas apie Noreiką, aš dar kartą, paskutinį kartą, tegul visi girdi, niekuomet nebandau įžeminti už tos atliktus darbus Lietuvai. Ir aš puikiai girdžiu, ir aš puikiai prisimenu, ką jis padarė ir ko nepadarė. Bet paimti ir atmesti periodą, kaip profesorius Vytautas Landsbergis pasakė, čia nereikšmingas įvykis. Kitas dar vienas dalykas, galbūt buvo dirbo pogrindyje. Aš siūlau kalbėti už save, ne už kitus. Ne, aš reaguoju. Aš cituoju, būdamas žurnalistas, aš cituoju. Pono Vytauto Landsbergio straipsnį. Ten taip jis tai parašė. Yra dokumentas. Aš sakau, spręskime aš neviltui ir ne šiaip su paskatu, sutinku su tavo modeliu. Matykime visumą. Tai kodėl šitas dalykas pusantrų metų į tą visumą nepatenka? Kodėl jisai patenka? Patenka. Tai dabar tada atsakom į klausimą. Tai jeigu mes sutinkam, kad tos pusantrų metų, aš baigsiu dabar paskutinį žodį. Paskutinį. Jau 5 kartus. Nu gerai, aš nutraukiu, prašau. Ne. Po to aš jums žodį. Čia iš tikrųjų labai gera prokuroro kalba, bet šiuo atveju aš vis dėlto dar kartą pakartosiu. Ir beje, galiu pasakyti ir profesoriui Landsbergiui, niekada jisai nelaikė to periodo nereikšmingų ar tų dokumentų nesvarbiais. Jisai kalbėjo apie Noreiką, kad tai, kas jie palyginu su to, ką jis ten darė. Tai. Aš pasakysiu taip. Kai kalbu, žiūrėkime į visumą, aš kalbu lygiai tą patį ir šitų dokumentų, aišku, žiūrėkime ir į juos, žiūrėkime ir į pokarį, žiūrėkime ir į Štuthofą, žiūrėkime į viską. Žiūrėkime į viską. Kodėl, aš suprantu, gal pas jūs neegzistuoja tokie supratimai, kad yra ir kaltės, yra atpirkimas, yra žmonės, kurie aukojasi ir visa tai gali būti viename. Aš suprantu, kad galima to nesuvokti, galima to nepriimti pagaliau dėl visokių asmeninių aplinkybių ir aš visiškai suprantu, kodėl turėtų Žagarės nužudytas žydas priimti mano argumentus. Visai jisai neturi to priimti. Visai neturi priimti. Aš suprantu. Žūna artimieji, kodėl jam turi rūpėti visa biografija, jam neturi rūpėti. Bet aš manau, kad mes dabar gyvendami, matydami visą tai, kas jau retrospektyviai, kaip sakėm, mes vieninteliai matom, kas dėjosi paskui.
Daugybė žmonių negalėjo tuo metu matyti, kas dėsis ir nežinojo, kas dėsis paskui, bet mes dabar matom. Mes galim tai įvertinti, mes taip galim, kaip sakoma, sudėlioti visą tai, išanalizuoti, mes tą ir darom. Bet aš kalbėdamas apie visumą, aš apimu ir šitą periodą. Ačiū. Čia ir aš turiu padėkoti. Aš norėčiau paimti galima, aš dėkoju už šitą supratimą, kurio pirmą kartą girdžiu kaip ir vakar, kad yra atpirkimas, jeigu žmogus atpirka, jis padarė kaltę. Tai ir šiandien tu sakai tai, kad aš labai senai, mažiau 4 metus noriu išgirsti iš Lietuvos istorikų ir politikų. Ačiū tau už tai. Prašau. Gerai. Mes laidoje Žinių radijoje minėjom, kad yra facebookininkų daug, bet aš atsimenu, mes ne vieno iš jų klausimų taip ir nespėjom. Dabar aš paimsiu truputį laiko panašiai kaip minutę. Man labai yra įdomus Žygimanto Girdzijausko susikirtimas su Tim Arkadijo. Aš norėčiau paskaityti, ką jisai rašė, ką tu jam atrašė ir ką jis po to parašė. Tai dėmesio, čia labai įdomu. Žygimantas, kuo Oskaro Šindlerio kolaboravimas su naciais yra mažiau kolaboravimas, kad jis yra pasaulio teisuolis? Arkadijus atsako, Šindleris taip pradžioje naudojosi žydų pigių darbų, bet paskui visus 4 metus juos gelbėjo ir gelbėjo taip, kad pats liko nuogas ir basas po karo. Žygimantas Girdzijauskas, Šindleris gelbėjo žmonės savo fabrike tik nuo Krokuvos geto uždarimo 1942-1943, o ne 4 metus, kaip teigia Arkadijus. Iki tol Šindleris savanaudiškai kolaboravo su naciais, naudodamas pigę, net nemokamą geto gyventojų darbo jėgą ir rinkdamas žydų kyšius. Taigi jis kolaboravo su naciais ir tuo naudojosi, nors, kaip Argatijus teigia, tikrai turėjo ir kitų pasirinkimų. Jis buvo verslininkas, o ne tarnautojas, taigi kur kas laisvesnis savo pasirinkimuose. Be to jis puikiai žinojo likimą tų žmonių, kurie nepatekdavo dirbti jo fabrike. Vėliau, po to, kai jam trečiais pradėjo gelbėti žmonės, jis juk iš principo nesipriešino naciams. Tik naudojosi korupciją ir priglausdavo žmonės savo fabrike. Tačiau juk tas fabrikas galėjo būti bet kada uždarytas. Žodžiu, tik iš laiko perspektyvos galim įvertinti, kad jo būdas leido laimėti truputį laiko ir taip išgelbėti žmonės. Lygiai tas pats ir Noreikos atveju. Jis priešinosi SS steigimu Lietuvoje ir ši organizacija taip ir nebuvo įsteigta. Žinome, nebus jokių skaičių, kiek gyvybių jis išgelbėjo. Rezume, abu jie kolaboravo su naciais, tik Šindleris žinojo, kuo baigsis geto uždarimas, o Noreika galėjo ir nežinoti. Ar tam jau kentėk, čia dar ne viskas. Abu, čia nesakau, čia Žygimantas sako. Abu priešinosi naciams sabotavimo. Abu buvo areštuoti, tik Šindleris išsipirko vėl kyšiais ir kyšiais, o Noreika kalėjo Štuthofe. Skirtumas tik tame, kiek gyvybių išgelbėjo. Taigi, skaičiuje. To ir klausiu, nuo kokio skaičiaus jau kolaboravimas nebesiskaito. Po skriptum. Ironija dar ir tame, kad Arkadijus replikuoja, jog Šindleris į karo pabaigą liko be pinigų, o Noreika Štuthofe gal turtų susikrovė. Tiesa, Šindleris... Jisai klausė, mano tinginys. Taip, čia jisai klausė. Tiesa, Šindleris 1948 metais paprašė solidžios kompensacijos už karo metu patirtus nuostolius ir ją gavo. Skurde jis mirė tik dėl to, kad vėlesni jo bizniai buvo nevykę. Čia dar ne viskas, patindėkite. Dar keli tokie įdomesni faktai, rašo toliau Žygimantas. Šindleris rizikavo būti teisiamas Nürnbergo procese ir pripažintas kaltu už karo nusikaltimus, bet jį apgynė išgelbėti žydai. Vis tik tai nepaneigė jo kolaboravimo iki 43-ųjų, o tik geri darbai nusveria blogus. Noreika sušaudytas už antisovietinę rezistenciją, taigi ne už kolaboravimą su naciais, nors sovietai tą darydavo ypač uoliai. Ir paskutinis gabaliukas Žygimantas toliau. Šimašius teigė, jog atminimo lentą nukabino, kaltindamas Noreiką kolaboravimo, nors jokio savanoriško kolaboravimo įrodymų nėra. Tuo tarpu Šindlerio savanaudiško kolaboravimo su naciais įrodymo yra daugiau nei pakankamai. Tik jis yra ignoruojamas dėl vėliau atliktų žygdarbių. Baigiau. Komentarai jūsų. Ar Šindleris kolaboravo su... Jis buvo Vokietijos pilietis? Be abejo. Kaip jis galėjo kolaboruoti? Jis nebuvo Čekoslovakijos pilietis. Ai, ne. Gali būti. Aš nepasakysiu jau iš tikrųjų kažkokių naujienų, bet šiuo atveju taip yra vertinimas bendros jo veiklos. Jisai buvo vokietis, jisai ir apviro agentas. Pusiau vokietis ir Čekoslovakijos pilietis. Ir Vokietijos. Tai dabar klausykim, kaip žmogus dirbdamas Vokietijai arba Lietuvai galėjo kolaboruoti. Kai Noreika buvo paskirtas Lietuvos laikinosios vyriausybės, jis negalėjo būti kolaborantų. Gerai, aš... Tai jeigu žmogus būtų nacistas, tai čia jau būtų kaip ir gerai. Ne. Neparodijokit. Arkadijau, tu tiesiog dabar jau labai formaliai kimbi prie kolaboravimo instituto. Čia esminis... Bet žmogus darė blogą darbą, lygiai taip pat kaip darė blogą darbą. Palaukim.
Taip, mes kalbėsime apie tai taip pat. Gerai, gerai. Nes čia, čia aš tiesiog sumalu jo kalbėjimą apie kolaboravimą. Arba tu, jeigu tu dirbi savo valstybei, tu nesi kolaborantas, kuri nėra, nėra okupuota, sutikėm su to. Nesvarbu, komunistams, formaliai, ar telekomunistams, ne. Formaliai, ne. Ne. Formaliai. Bet labai jau formaliai. Nu, tai, tai, žinai, čia bus kita tema. Nes... Tai, jeigu kalbam apie nusikaltimų darimą, tai iš tikrųjų, jeigu nusikaltėlis daro nusikaltimą toj teritorijoje, tai vertinama pagal tos teritorijos įstatymus. Tai šiuo atveju, nu nežinau, kur ten Schindlerio tas fabrikas stojo, Krokuvoje. Lenkijoje. Lenkijoje. Tai jį Lenkai taip galėjo lygiai taip pat nuteisti, jeigu jisai nebūtų kažko padaręs daugiau. Lygiai taip pat galėjo ir nuteisdavo. Lietuvoje, aš manau, kad ir šiuo atveju mes galime analogiškų pavyzdžių. Nu, Vilniaus geto, vokietis, austras, jei neklystų, išgelbėjo dalį dirbančių pasame. Jo. Jis sušaudė naciją. Jo, dirbančių, bet kas jisai buvo. Jo, galiausiai jam baigėsi sušaudimo. Nacijai pasistengė. O galėjo pasistengti ir sovietai, jeigu jisai būtų išgyvenęs sušaudyti už kolaboravimą ar dar ką nors tenai. Bet vis dėlto formaliai yra taip. Tai visa ta jo litanija apie kolaboravimą, jinai tiesiog atkrinta, nes yra esminis dalykas, kai jisai protingai bando apsukti temą aukštinkojom, Žygimantas, taip, apsukti temą aukštinkojom, kad jisai sako, jo teiginys, kad kad Noreika nekolaboravo su nieko. Dabar perinam prie konkrečiai Schindlerio. Aš vakar pasakiau vieną tokį dalyką, čia gilintis, žinai. Pasakame dalyką. Tegul pasirodo, nu, galbūt nepasirodo, bet tiesiog nors vienas Noreikos, asmeniškai Noreikos išgelbėtas žydas. Arba to žydo vaikas, arba to žydo, kuris jau dabar išlikęs, jeigu jisai tas žmogus išliko, reiškia, moteris ar vyras, reiškia, turėjo vaikų paskui. Jeigu tie žmonės pasirodys, aš nulenksiu galvą, pasakysiu, aš atsiprašau. Aš jau pradžioje sakiau. Pasakojimai palikim. Kubiliūtės atveju. Jo. Niekas niekur nepasirodys. Tai jeigu nepasirodys šio atveju, tai, Kubiliūtė ką veikia? Ką? Ką Kubiliūtė darė? Pakartok, prašau. Ta prasme, ką darė. Epizodo pradžioje mes Arvydas kalbėjo apie tai. Aš kalbėjau, kad žmogus, kuris turėjo priėjimą prie lietuviškos administracijos ir gaudavo dokumentus, aprūpindavo besislapstančius žmonės. Tai, bet kadangi tai nebuvo asmeniniai tokie kontaktai, buvo per to žmonės, kurie dar turėjo kitus kontaktus, tie dar kitus, kol galiausiai pasiekdavo tą žmogų, bet visi žinojo, kad jinai tame tinkle. Ir aš, apie tai rašė. Aš šito vietoj, Arkadijau, nepyk, bet leisiu savo pastebėti, kad prašau. Tu per daug priekabėjai šitą iškelį dalyką. Atsiras nors vienas žydas, kuris paliudys, kad Noreika išgelbėjo. Arvido argumentai čia yra visiškai kredibus. Žiūrėkit. Ir logiški. Jo, mes turim tiek išgelbėtų žydų, kurie ateina ir pasako, jis, jį mane išgelbėjo. Čia yra rimtai. Čia ateina žmonės, arba jų vaikai ateina ir sako, bučiojo rankas išgelbėtojai, sako, jūs išgelbėt mano tėvą ar mano mamą. Todėl mes žinom, konkrečiai žinom, jie atvažiavo 900 žmonių, kurie pertinkrinti patikrinti, kad jie yra tam tikri kriterijai vertinimo, kas gelbėjo, kas ne. Tai yra dokumentacija. Nereikia šito pamiršti. Nereikia pamiršti, kad mes kalbam apie žmogų, kuris 1,5 metų dalyvavo konkrečiai. Ir mano supratimu, kaip dalyvis visame tame... Tokas apibrėžiama kaip genocidas. Tai? Kaip genocido nusikaltimas. Kriterijai turi būti labai rimti vertinimo. Ta aš jau noriu pasakyti. Ir tada, nes remantis tais kriterijais, mes galbūt, aš nežinau, norėčiau eiti pabaigą tos diskusijos, perėti į kitą, nuo to priklauso mūsų su... Noras tikriausiai, nes jis būtinas tas noras, ar poreikis, ar būtinumas, susitarti dėl, Arvidai, dėl kriterijų, dėl heroizavimo kriterijų. Kas tie heroizavimo kriterijai? Kaip mes juos sutarėme? Ir ar mes sutinkam remtis tarptautiniams, reiškia, genocido nusikaltimais ar ne, kurios Lietuva pasirašė? Tai čia aš nematyčiau priešpriešos, tiesiog surasti, susitarti dėl kokiais kriterijais mes vertiname. Ar tas žmogus vertas vardo ant to ar mokyklos ar ant sienos.
Arkadijau, galiu paklausti, o jeigu atsirastų nors vienas asmuo žydas, kuris pasakytų taip, Noreika išgelbėjo mano tėvą. Aš paskauti dabar. Ir tada tu uždengtum akis į visą tai, ką Noreika pasirašė? Žydai sako, išgelbėjo vieną žmogų, išgelbėjo pasaulį. Jeigu, sprantė, tada viskas pasirodo kitoje šviesoje, tada aš pradėsiu... O jeigu tai išgelbėjo ne žydą? Ne. Tai... Mes dabar kalbam apie žydų naikinimą konkrečiai, ne apie, apie kitus. Jo, bet aš sutinku, bet, pavyzdžiui, Kauner Zeitung, Zeitung, ar kaip ten, vokiškai, užsipuola lietuvius, kurie pardavinėjo maisto produktus žydams. Lietuvių policija, nu, kadangi vokiečiam pavaldi, gaudo tuos lietuvius, ta juodoji rinka, kaip sakoma, tais laikais veikė. Teisė juos. Teisė, duoda tai mėnesį, tai daugiau, kalina. Už pardavimą mėnesį, už atidavimą humanitariniais metais. Jo, sušaudo. Ir Noreika, 42 metai, balandžio 17, apgina Joną Saliūną, Liepos 4, Ulita Metlevaitė. Čia ir kur? Taip toliau, sąrašiuką galima matyti tęsį, kai jisai, jo, be abejo, čia dokumentais, noriu viskas dar dokumentą. Kartą pabrėšiu. Jo, tai aš jis kažką, dar kartą pabrėšiu. Tai yra dokumentai, apskrities viršininkas nu, prašo, reikalauja iš jam nepavaldžios institucijos, šiuo atveju policija nebuvo jam pavaldi, paleisti tos žmonės, gražinti atimtą turtą, nepaisant to, kokie ten visokie kaltinimai buvo iškelti. Ir tas sąrašas, matyt, aš netikiu, kad jisai baigti, jisai yra pakankamai, matyt, ilgas, nes... Bet visi dokumentai, aišku, irgi neišlikė. Matyt, ir tų žmonių nepasiklausčiau dabar, nes nei jų artimieji žinojo, nei ten jiems galbūt ir rūpėjo tie dalykai. Bet jisai prisidėjo, taip jie lietuviai, prisidėjo prie jų asmeninių likimų, kad jie neatsidurtų toje mėsmaliai, kurioje atsidurdavo tais laikais žmonės patekę į kalėjimus. Aš galima čia iki šių trigrašį vėlgi trumpai. Aš priminsiu tai, ką aš pasakiau laidoje žinių radijoje. Faktas kaip blynas, kad Noreika sabotavo SS legioną kūrimą Lietuvoje. Ir aš tiesiog dėl šios dienos mūsų žiūrovų tai pakartosiu, jūs atsimenat, ką mes šnekėjom. Ir tokiu būdu visiškai būtų logiška prezimuoti, kad tokiu būdu Hitlerio pasipriešinimas buvo palauštas anksčiau, negu jis būtų galėjęs būti palauštas, jeigu atsirastų kažkas 10 tūkstančių žmonių su lietuviškom ševronais. Ir vėliau būtų išlaisvinti konclageriai. Tai spekulacija. Tai yra spekulacija, bet nemenkindamas to įnašo, kad Lietuvoje... Aš labai simšau, ar tai spekulacija? Na, pirmiausia, mes turim greta esančius pavyzdžius. Estija, taip. Latvija. Taip. Latvijai, kurie atsidūrė galiausiai Kuršo katile, kada kapituliavo, priminkit man, ar tik ne 45 metų gegužės 8 dieną. Estija, kai ją pradėjo jau verštis, jau frontas visas, kada Talinas buvo užimtas, nors viskas vyko vienu metu praktiškai, kaip ir Vilnius, 44 metų spalio mėnesį. Tai yra keli mėnesiai, tai yra keli mėnesiai vėliau viskas dėjosi, keliais mėnesiais, su Latvijos atveju iš vis praktiškai 10 mėnesių vėliau. Įsivaizduokit dabar situaciją, Lietuva įvykdo pilno masto, kadangi dvigubai už Latviją ir Estiją didesnė šalis, pilno masto mobilizacija ir gina lygiai taip pat. Kada pasiektų... Ar tai spekuliacija, ar ką? Aš manau, kad spekuliacija, ne spekuliacija, istorikai paprastai to nedaro, nevertina, kas būtų, jeigu būtų. Bet aš remiuosiu gretimų šalių pavyzdžių. Galima daryti išvadas. Aš labai norėčiau sukirsti tą banalų ir mano galva neprotingą pasakymą, kad istorija nežino tariamosios nuosakos. Tai yra labai paplitęs ir mano galo banalus ir neteisingas požiūris istorija dėl to, kad šitas pasakymas labai lengvai sutriuškinamas pavyzdžiais. Suomija, Estija, Vakarų Vokietija, Rytų Vokietija, Šiaurės Korėja, Pietų Korėja. Čia mes turim pavyzdžius, kaip tariamoji nuosaka istorijoje veikia, mano galo. Sukirst mane, Arvydai, jeigu aš neteisus. Čia Arvydo reikia. Aš sakau, kad istorikai nelinkia naudoti to. Aš žinau. Bet jinai, kad veikia, tai veikia. Sugrįšiu su trumpai prie
Labai svarbos, tai ką pasakė Arvidas. Rezumuoti, kažkaip mėginam visi. Jo, rezumuojam, jau. Nes kažkurioje vietoje mes jo, turime. Šioje vietoje. Jau, mes kalbėsim tai, iki ryto, ponai. Aš vedęs aušrą, o ne Arvidą. Mėginam rezumuoti kažkaip. Tai aš viena mintis, net ne replika, tiesiog patikslinimui, kaip pats sakai, kad norėjai išgelbėti ten vieną ar kitą žmogų, kurie pasirodo yra lietuviai, mes kalbame konkrečiai apie tragiškiausią Lietuvos periodą visos istorijos turbūt. Tai, kiti pasis, kad ne, bet aš kaip žinai, sunakinti 190 tūkstančių žmonių per beveik per pusantrų metų čia reikia mokėti. Kalbame apie holokaustą, apie žydų naikinimą. Lietuviai, kurie gelbėjo žydus, rizikavo sušaudimu ne tik jo, bet ir visos šeimos. Ką aš sakau? Kad tai buvo nepaprastai pavojinga gelbėti žydą, bet ne tiek pavojinga gelbėti lietuvį. Gal jūs išpiksit, gal jums tai skamba kažkaip ne taip. Ne, čia yra logiškai. Aš iš tai ir sakau. Aš noriu matyti, aš nesu Noreikos priešas. Kalba vyksta apie tai, kaip, kokiais kriterijais mes vertiname herojų ir ar žmogų vardan heroizavimo jo. Bažnyčia perina per tūkstantis dokumentų, norėdama išventinti vieną ar kitą šventai ar žmogų, kaip aš nesu, kaip pas jūs krikščionis vadinasi. Aš nekrikštas, atsiprašau. Ok. Ir šiuo atveju mes turim spręsti ne tik, ką mes šiandien norim vertinti kaip didvyrį, mes turim vertinti, galvoti apie mūsų palikonis, galvoti, kaip mes juos edukuojame, kuo mes juos edukuojame, kokiamis mintis, kokiais vertybėmis mes juos edukuojame. Nes nuo to priklausys ta Lietuva, kurios mes visi norime. Laisvos, nepriklausomos, demokratinės, kur nesvarbu tu žydas ar lietuvis, ką Lietuvos konstitucija 1922 taip toliau metų patvirtina, neskirdama nei lietuvių, nei žydų, nei romų, nei nieko, į žemesnę kastą, aukštesnę kastą. Ir jeigu mes norime tokią Lietuvą, tada be galo svarbus kriterijai vertimo. Ir aš sakau, kad vien tik tai tragiškos aplinkybių auka, taip pat imdami iš tėvo teiginį, kad aš duodu tau laisvą apsisprendimą. Tėvas sako, aš tau duodu laisvą apsisprendimą. Ir pas žydus atvirkščiai negu pas krikščionius, jeigu žydas nusikalsta, Dievas jiems, ir įsiprašo atleidimo, Dievas sako, aš to atleidžiu. Bet jeigu žmonės to atleidžia, ką daro žydas, kartą per metus atsiprašo už save, už savo šeimą ir už savo giminę, ir už savo tautą. Jom kipūras. Mes sprendžiam. Ir mes turime, aš pakartosiu, jūs galite apkaltinti robotizavimu, bet mes turime tiek didvyrių. Tai kodėl mes renkamės tragiškų aplinkybų auką? Neneigdami jokiais būdais jų bendrai žiūrint bendrai į bendrą šitą, niekaip neneigdamas. Mhm. Aš nerenizuvau, kad sakau, kad aš pripažįstu jų į bendrą. Tai aš sakau, kad jie nėra tinkami, jų vardais netinka pavadinti mokyklas ir gatves. Jie tinka muziejuose, jie tinka knygose, aš nežinau. Jo. Bet šiuo atveju rezumuojam. Teisingai, aš priimu visą tą argumentaciją, iš tikrųjų skirtingas požiūris, bet aš pasakysiu vis dėlto priežasis to skirtumo. Aš suprantu, būtent teisingai, holokausto aukos turi atleisti, jos neatleidžia. Jos neatleidžia šiam žmogui, nes nemato, kaip sakoma, priežasčių galbūt. Kodėl atleisti? Mhm.
Lietuviai eina iš kitos pusės ir pasižiūrėkit. Čia jau aš kalbėsiu iš kitos pusės, nes kodėl lietuvių toks požiūris? Įdomu. Empatijos trūkumas, neįsigilina į holokaustą. Kodėl? Dėl to, kad mano, kad apie lietuvius, kurie vėliau sovietmečių 40-ais, 41-ais buvo kankinami, žudomi, išvežami, šalo Sibirės, kad į tai kreipiamas mažesnis dėmesys, kad tai jeigu lietuvių vaikų 5000 Sibirė žuvo, kad tai nėra taip svarbu. Aš manau, kad tas dalykas labai dažnai užkabina, kadangi čia jau nepykit, bet nepaisant to, kad tarptų kolaboruojančių su sovietiniu režimu okupantų žydų buvo nedaug ir NKVD nedaug. Čia jau neiksiu visus tos stereotipus. Iš tikrųjų, jų buvo nedaug, to, sakysim, 5000 organizacija, 27 žydai. Nu taip, jie vadovaujančiose pareigose. Kas be ko. Tiesiog taip jau atsitiko, lietuviška specifika buvo. Nu, bet kokiu atveju, dalis iš jų vėliau buvo pašalinti dėl stalininių valymų, čia jau po karinius turiu galvoj, bet vis dėlto daug žmonių žino tuos pasakojimus iš savo senelių, iš tėvų, ir jie pereina iš šeimos į šeimą, labai žiaurus pasakojimai apie tardymus, tos tardymų metodus, ir dažnai beje primindavo tardytojas, už ką toks žiaurumas jų atveju taikomas. Žydas. Primindavo ne tik, žinokit, ir lietuviai primindavo, ir rusai primindavo tardytojus, turiu galvoje. Ne, klausimą, primindavo, kad štai, jums atsakomybė, jūs fašistai, jūs esate tokie ir šiokie, vat, jums už tai yra atsakomybė, nes didžioji tarybų tauta, kaip sakoma, vat, milijonus galvų paguldė, jūs šie fašistai niekšai, jums taip ir reikia, jūs ten šalkit Sibirį, jūs galima žudyti, jūs galima kankinti, tas ir buvo daroma. Ir aš manau, kad jeigu mes adekvačiai nekalbėsim, nesmerksim, ir turiu galvoj ir žydų organizacijas, kurios labai diplomatiškai apeina tą klausimą, turiu pasakyti labai diplomatiškai, pavyzdžiui, Dušanskio atveju labai diplomatiškai apie ne vieną organizaciją nereikalavo, kad Izraelis savo laiku, aš kai jau mirė žmogus, bet Izraelis priimtų sprendimą, nepaisant visų Lietuvos ten prašymų trūkumų ir visų kitų, priimtų sprendimą ir vis dėlto leistų ar apklausti, kad būtų to žmogaus veiklai vertinta, kad jisai nebūtų prirašytas prie antrojo pasaulinio karo didvyrių, ką beje ir padarė, ir jisai pats visada save taip pristatydavo. Taip kad reikia suprasti, kita pusė turi argumentų. Ir kol viena pusė ir kita pusė toj empatijoj nesueis, tol tie skirtumai ir išliks. Ir nepaisant to, kaip tarptautinė bendruomenė čia ką spaus, ką reikalaus, ką Šimašius nuiminės ir panašiai, nepaisant to, prieštaravimas išliks. Žmonės nori empatijos ir iš kitos pusės. Jūs supraskit, ten irgi nori empatijos. Ir nepaisant, aš sakau, pats gerai šneki ir visą laiką sakai, kad aš tikrai neneigi sovietinio to viso režimo brutalumo. Viskas tvarkoja. Bet pats esi faktiškai labiau išimtis negu taisyklė. Deja, bet kitos pusės empatijos tikrai nėra tiek daug, kaip norėtųsi. O šitoj pusėj, taip, Lietuvoje žydų bendruomenė, aišku, kad išnaikinta buvo, liko vos keliolika asmenų. Bet šitoj pusėj yra dešimtadalis Lietuvos gyventojų, kur iš lūpų lūpas pereina tie pasakojimai. Šitie žmonės niekur neišnykė. Šimtai tūkstančių. Arvidai, pabaigai, mes galėtume tamti, bet aš, matai, aš viską gerbiu tavo, tave kaip žmogų ir kaip istoriką. Svarbu. Tu pats skaitėjai mano knygą, mes nežudėm. Aš kalbu tai, ką tu dabar pasakėjai toje knygoje. Išlipam į savo getų, išeinam į savo getų, ištiesiamės vieną ranką, mes kentėjome visi. Negali būti dviejų kančių vienoje tautoje.
trijų rūsų, romų, mes esame viena tauta, negali būti skirtingų kančių. Mes turime suprasti vienas kitą. Aš pasirašiau, prašiau visą knygą tam reikalui. Mes nežudėme. Konstruktyvus klausimas tokioje vietoje buvo, kaip tai padaryti? Ir kaip susieti? Ir ar mes turime pasiduoti šitam emociniam reakcijom, ar mes turim dalyvauti šitų getų kovoje vienas prieš kitą, kaip politikai, kaip visuomenės veikėjai, kaip istorikai, žurnalistai, ar mes ieškome sąsajų ir šiuo atveju, darydami žingsnį į priekį, taip, tie du kolaboravo, tvarkoj. Jau pastebėsi, nėra nei vieno reikalavimo daugiau žydų bendruomenės, nei tie du, viskas, jų nėra. Nes visus kitus, genocido centras, ten Barzda, Krištaponys, ten viskas įrodyta ir nėra jokių ginčių apie jos. Nors yra aikštėje pavadinimo. Tik tiek, kad Noreikos lentos buvo užrašyta tautinės tarybos vadovas, o žmonės, tikrai daug, kurių artimieji priklausė tą tautinį tarybą, tuo metu buvo jauni žmonės, jie vis dėlto visiškai pagrįstai mano, kad ta lenta tai ne tik Noreikos lenta, bet ir jų artimųjų amžinimas. Tai padarom galbūt tokią lentą reikėtų padaryti. Bet reikia mums rasti, sutarti, jau sakau, pasikartos, kaip politikai, visuomenininkai, surandom būdą, kaip tai daryti, kaip išties rankas vienas kitam. Bet kiekvienas turėjo atiduoti duoklį tam tikrą. Nu, kompromisą. Sakysim, surasti kompromisą. Ne, duoklį ties. Ne, kompromisą, jeigu kalbam apie jau dabartį, ne praeitį, ką mes dokumentus perrašysim ar iškarpysim. Ne, aš sakau, jie yra. Aš sakau, kad kompromisas, tai kalbu apie dabartį. Apie dabar. Tai yra ne vertinimuose, o pavyzdžiui, taip galima surasti kompromisą, pavyzdžiui, į amžinimį. Galima, jeigu jisai ieškomas, jeigu ieškomas ne administraciniu brutalumu, kaip dabar atsitiko, o iš tikrųjų ieškomas tas kompromisas, ką negalima surasti būdo, vat pavyzdžiui, įsivaizduokit, vieną, kaip pavyzdį pasakysiu, vis tiek, vat KGB pastatas, kur buvo daugybė žmonių nužudyti, ten ir lietuviai, lenkai, rusai, žydai kalinti, ta ypatinga komanda savo štabą turėjo Paneriuose žudžiusi žmonės, bet žiūrėkit, ant fasado yra iškalti nužudytų pokaryje 44-47 metais žmonių, kurie nedalyvavo holokauste pabrėžė, nes sušaudyta Tuskulėnuose visko, ten ir vokiečių yra, ir ten komendantas vokiečių, Justas generolas ir taip toliau. Tie žmonės, kurie buvo sušaudyti, tarp jų yra, čia bendras įamžinimas, ir Jonas Noreika. Tarp daugybės, ten virš 100 žmonių. Taip, jau dabar. Tai nuotrauka Facebook'e tos plytos. Jo, taip. Jo ten... Ten yra datos, gimimas, mirtis, daugiau nieko nėra parašyta, bet tai yra bendras dalykas, bendras įamžinimas, tai yra kompleksas. Čia neišimsi tos plytos, nes jisai buvo sušaudytas, vadinasi, čia tas pats, kas išbraukyti šitą dokumentą ir išbraukti pavardės ir sakyti, kad va toks yra geresnis. Šičia nepakeisi. Tai be bejonės, jeigu kalbam apie kompromisus, jeigu kalbam, kad būtų, nesakau, kad vis tiek daugam nepatiks, ar vienai, ar kitai pusiai, bet galbūt būtų galima tada įamžinti, paminint kitus tautinės tarybos narius. Bent jau lyderius, vat pavyzdžiui, ona... Nesusitepusius. Lukauskaitė. Ten jauni žmonės buvo, jie niekur negalėjo susitepti, jūs supraskit. Mane išdavė jaunas žmogus. Taip, bet jie visi buvo išduoti vienu metu, tai mėnesį. Ona Lukauskaitė Poškienė, ten Gorodeckis, tie lyderiai buvo su Noreika kartu, nu, tris paminėkim. Paminėkim, gerai, ne tris, paimkim dar dešimtį žmonių. Ta prasme, norint, galim surasti kompromisą, bet dabar, kai lenta su užrašu tautinės tarybos vadovas, tie žmonės, kurie ten prisimindavo savo artimuosius, nes jiems kitų lentų nėra. Jie pasijuto kaip? Jie pasijuto tikrai nepasijuto, kad juos empatiškai, kaip sakoma, įsijautė į jų supratimą. Tai esi politikas, pateikta ta pavyzdys, man jis visiškai simpatiškas. Gerai. Okay. Čia mes turbūt priartėjom prie pabaigos. Oi, jo. Nu.
Ar dar dvi valandas, pavyzdžiui. Ne. Ai, dar neusipuolim genocido centrą ir komisiją. Ne, užtenka. Užtenka, gerai, užtenka. Užtenka. Ačiū Jums. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Ačiū.